visi moksleiviai, mokytojai, tėvai, mokslininkai bei įvairūs švietimų susidomėjai aktyvus piliečiai. Šiandieną mes labai dažnai teigiame, kad matematika yra mokslų motina ir visas pasaulis šiuo metu susiduria tikriausiai su vis įvairesniais matematikos rezultatais ir tam, kad mes kaip Lietuvos švietimo bendruomenė galėtume judėti į priekį, mums natūralu reikia diskutuoti apie problematikas bei galimybės, ką mes galėtume pakeisti ir padaryti, vardant geresnių rezultatų bei mokymosi pačio proceso. Tad šiandieną Švietimo mokslo ir sporto ministerija kartu su Nacionalinė švietimo agentūra bei Lietuvos Nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka organizuoja viešąją konsultaciją atnaujintos programos turinys kaip prielaida geresniam matematikos mokymui ir mokymuisi. Šios konsultacijos tikslas yra aptarti, kaip nauja bendrojo ugdymo programa prisideda prie geresnio mokymo ir mokymosi. Tad šią konsultaciją kviečiu atidaryti ir sveikinimo žodį tarti viceministrą Ramūną Skaudžių. Labadiena visiems, visų pirma, diskusijos ir šio susitikimo dalyviai ir visi, kurie yra kitapus ekrano. Man atrodo, yra labai svarbu pozityviai diskutuoti. Ir tas pozityvumas, net jeigu ir kartais kažkas yra atrodo diskutuotino labiau negu reikėtų, bet būtent tose diskusijose ir kada ieškoma tų sprendimų, gimsta tiesa. Tai tikrai, manau, šiandien tos laukiančios 2 valandos bus labai prasmingos. Tai visų pirma, kad kalbėsime apie matematiką kaip mąstymo būdą, kalbėsime, kaip tai atsispindi būtent atnaujinamose programuose. Na ir kas nemažiau svarbu, kad ne tik kalbėti teoriškai, bet ir matyti tuos gyvus pavyzdžius ir konkrečius metodus. Tai man atrodo, turime puikų pretekstą tokiai puikiai popiečiai ir tikiu, kad visa šita medžiaga taps tikrai labai naudinga, kaip ir buvo minėta pačioj pradžioj, visų pirma mokytojams, visų antra mokiniams, na ir jų tėveliams. Tai laukime. Ačiū viceministrė, tikiuosi, kad mums pavyks ne tik ieškoti, bet ir surasti atsakymus, kaip galėtume gerinti matematikos mokymą ir mokymasi. Tad nieko nelaukdami pradėkime, visus stebinčius internetu noriu paraginti, uždavinėti klausimus YouTube platformoje, per kurią jūs mus ir stebite. Į tuos klausimus raštu jums atsakys stebintis kolegos arba atsakys vieni iš diskusijų dalyvių, kuriems tuos klausimus ir dedikuosite. Tad su šia nuostabia gaida ir pradėkime, norėčiau pirmąjį pranešėją pakviesti profesorių iš Vilniaus universiteto Rimą Norvaišą su pranešimu Matematika kaip mąstymo būdas, ką tai reiškia ir kaip to siekti. Tad profesoriau, sena jūsų, prašau. Ačiū labai. Taip, norėčiau kalbėti apie matematiką kaip mąstymo būdą. Kas tai yra, ką tai reiškia, kaip jo siekti. Iš karto pradedu nuo to, ką aš manau esant. Matematika kaip mąstymo būdas. Trumpai jis tą frazę išreiškia matematikos mokymo tikslą, kurio siekiama perteikti esminius matematinio mąstymo bruožus visiems mokiniams atsižvelgiant į jų amžiaus kognityvinius gebėjimus. Tikslas, žodžiu, čia yra vizija, galima sakyti. Kodėl formuluojame tokį tikslą? Vis sudėtingesni iššūkiai – pandemija, karai ir su tuo susijusi įvairios netikros žinios, greitėjanti kaita visuomenėje bei technologijų plėtra keičia situaciją, kuriai dar neseniai pakako dabartinio matematikos mokymo, kuris yra minimalus matematinis išsilavinimas daugumai ir aukštas matematikos žinių lygis mažai daliai visuomenės. Pasikeitusi situacija reikalauja gerokai aukštesnio matematinio mąstymo gebėjimo visuomenės daugumai. Tai čia ir būtų skirtumas su tuo, ką aš norėčiau siūlyti, jeigu mes iki šiol pasitenkinom daugumai minimalus, tai reiktų jį
tą lygį šiek tiek keisti. Kokį vaidmenį matematika vaidina visuomenėje? Išvardinsiu keletą aspektų. Tai visų pirma, fundamentinis mokslas. Jis kūrė tvarko naują žinių apie savo vidinį pasaulį. Matematiniai objektai nėra realaus pasaulio dalimi. Čia išskirtinis matematikos bruožas. Toliau, kitas aspektas matematikos, taikomasis mokslas jisai. Tyria realų pasaulį, naudodamas modelius. Paprastai tyriama kurio nors mokslo kontekste. Toliau, sistema įrankių naudojami socialinės praktikos ir technikos veikloje, priemant sprendimus ir atliekant veiksmus. Tai čia, kas dar vadinama matematika realiam gyvenime. Estetinių raiškų ir patirčių sritis. Čia suprantama įvairiai, priklausomai nuo matematinės patirties. Gali būti grožio jausmų žadina netikėti samprotavimo aspektai. Matematinių struktūrų objektų vaizduotėje atsiradimas ir tai susijęs su menu. Ir matematikos mokymas. Skirtas pirmųjų keturių matematikos dalių perteikimui jaunai kartai. Kadangi matematika savaime neatsiranda žmoguje, jie tenka mokyti ir tai darome paprastai mokykloje. Tai mano tolesnis pasisakymas būtų toks, kad aš norėsiu pasižiūrėti į tas iš tikrųjų tris dalis pirmasis, kiek mūsų matematikos mokymas atskleidžia jaunai kartai. Tas dalis. Ir antroji savo pasisakymo pusėje aš pavyzdžiais bandysiu iliustruoti, ką tai reiškia ir tada kiekvienas iš mūsų galės padaryti pavyzdį, ar mūsų programos iš tikro pajėgios bus tuos dalykus atskleisti jauniems žmonėms mokykloje. Daugumoje šalių dėl šių penkių aspektų svarbos visuomenėje matematika laikoma išskirtinė disciplina. Tai beveik vienintelė greta gimtosios kalbos, vienintelis dalykas, kuris mokomas nuo 1 iki 12 klasės. Ir žinot, skirtingose šalyse iš tikrųjų labai skirtinga reakcija į matematiką. Matematika Lietuvoje. Išskirtinis dėmesys egzaminų rezultatams, o ne mokymo turiniui, rodo, kad matematika laikoma pasirengimo profesiniai veiklai testavimo priemonė, o neprivaloma bendrojo išsilavinimo dalimi. Iš vienos pusės mes didžiuojamės mūsų mokinių matematiniais pasiekimais tarptautiniuose tyrimuose, vadinamuose TIMS ir PISA reitinguose, jų antrinėse apžvalgose. Iš kitos pusės matematinių gebėjimų nėra tarp šešių bazinių gebėjimų, reikalingų kasdieniai veiklai, įvardijamo susitarime dėl švietimo politikos. Nesenai pasirašytam, planuojant bendrojo ugdymo kokybės standartą. Kontroversija, mano akimis, apie matematikos mokymą verčia manyti, kad Lietuvoje matematika nėra laikoma visuomenės svarbia disciplina. Būtent dėmesys egzaminams ir profesinė veiklai svarbu. Norėčiau pasižiūrėti, jau ką sako kai kurie tyrimai, jų neįmanoma apžvelgti visų, bet būtent aš noriu aspektu, mąstymo aspektu. Tai man atėjo galvo viena iš naujausių studijų šiais metais EBPO atliktų ir tai komanda, kuri jau 30 metų užsiminėja tyrimais matematikos mokymo. Apie ką šie EBPO studija? Studijų apibendrinti rezultatai gauti tyriant keletą svarbių matematikos mokymo turinio ir politikos aspektų 19 šalių. Tarp jų yra Lietuva, Latvija ir Estija. Pirma, ką šioje studijoje mes matom, tai kas sudaro kokius sprendimus švietimo sistemoje, toks klausimas. Pavyzdžiui, kuris švietimo sistemos lygmuo nustato matematikos mokymo tikslus, baigiant mokyklą. Tie lygmenys gali būti nacionalinis, regioninis, mokyklos, mokytojai kartu, mokytojai individualiai. Aš nesileisiu į visus tuos dalykus, tik pastebėsiu, kad Lietuva yra vienintelė šalis, kurioje matematikos mokymo tikslai yra ne nacionaliniu bastu nustatomi. Antra, kokie yra 8 klasės vadovėlio užduočių sudėtis ir jų pobūdis? Aukštesnės eilės mąstymo gebėjimų reikalaujančių užduočių pavyzdžiai realaus pasaulio ir matematikos kontekstuose.
yra toje studijoje. Tai čia aš šitą parodysiu Lietuvos atveju, kaip tai atrodo. Na ir trečia, koks yra matematikos programos temų pasiskirstimas skirtingose klasėse. Tai čia jau buvo daug kartų apie tai kalbama. Taigi, aš duočiu sudėtis 8 klasės vadovėlėje Lietuvos atveju. Čia matot didelius rutulius, tai jie didžiuliai reiškia standartinės užduotis. Tas mėlynas rutulys reiškia tai skaičiavimo pratimai, jau virš 80%. Mažesnė dalis rutulio mėlyno yra žodiniai uždaviniai, eiliniai. Na, o aukštesnės eilės skirti matematikai ir aukštesnės eilės realaus pasaulio taikymai, matot, tos plonos mažytės vos įžiūrimos dalis. Pirmoji iš jų 0,5%, o kitoji 0,3%. Tai vaikai, dabar klausimas, ar vaikai turi galimybę aukštesnės eilės užduočių susidurti mokykloje, atsakymą matom. Na ir čia visų 19 šalių, bet aš išskyriau mūsų trijų, Lietuva, Latvija, Estija. Realaus pasaulio panašiai labai nedaug, tačiau skirtumas yra pačios matematikos, kiek užduočių yra Latvijoje ir dar daugiau yra Estijoje, lyginant su mūsų. Matematikos mokymas, ką aš laikau matematikos mokymas, tai ne tik mokymo ir mokymosi praktika, bet ir matematikos mokymo moksliniai tyrimai. Pabrėžiu, moksliniai tyrimai, apie juos aš noriu pasakyti, ką tai reiškia. Pirma, matematikos mokymo ir mokymosi praktika, tai ne tik programa, tai yra matematikos mokymas klasėje svarbiausia, matematikos mokytojų žinios, vadovėlių turinys ir tik po to programa. O matematikos mokymo mokslo tyrimai siekia identifikuoti, charakterizuoti, suprasti reiškinius ir procesus faktiškai arba potencialiai susijusius su matematikos mokymu ir mokymosi bet kuriame formalaus švietimo lygmenyje. Noriu atkreipti dėmesį, kad TIMS ir PISA tyrimai ir jų antrinės apžvalgos paprastai nėra priskiriami moksliniams tyrimams. Ir arba jeigu priskiriami, tai yra labai maža dalis, priskiriami kaip empiriniai tyrimai. Na, čia viena iš literatūros šaltinių, kur galima būtų susipažinti su tokiais tyrimais, tai yra enciklopedija matematikos mokymų, 600 puslapių. Praktikos ir mokslinių tyrimų siejimas tarpusavyje yra matematikos mokymo kokybės siekimo galimybė plėtojama daugumoje pasaulio šalių. Ir tai tokia emblema nešioja Research ED. Pas mus yra populiari Tech ED. Tech ED yra kas kita, tai technologijų išvietimą, panaudojimas technologijų išvietime. O Research ED reiškia tai praktikos mokytojų ir jiems suteikimas žinių, kurios gaunamos tyrinėjant mokslinių požiūrių matematikos mokymą. Lietuvai artimiausios yra dvi matematikos mokymo tyrimo koordinuojančios tarptautinės organizacijos. Viena yra Europos matematikos mokymo tyrimo draugija, o kita yra pasaulinė tarptautinė matematikos mokymo komisija. Iki šiol lietuviai nedalyvavo šių organizacijų konferencijose ir nepublikavo jų leidiniuose. Pastaruoju metu tokia veikla užsiema tik keletas doktorantų. Na čia svetainė interneto Europos matematikos tyrimų draugijos. Kaip siekti matematikos kaip mąstymo būdo tikslo? Tai čia vat, visa kita mano pasisakymo dalis bus skirta, kaip to siekti. Matematikos kaip mąstymo būdo tikslo, matematikos mokymė įgyvendinimas visų pirma turėtų būti grindžiamas aktyviu dalyvavimu tarptautiniuose matematikos mokymo moksliniuose tyrimuose. Kodėl? Tai, ką mes šiandien ar kitais metais dėgiame į klases, rezultatą mes pamatysim po 10 metų, po 20 metų. Tai tokia veikla yra be abejo sunkiai valdoma. Tai kažką tokio efektyvaus galima tik tais atsižvelgiant į tai, ką daro pasaulyje žmonės, kokie eksperimentai, kokios teorijos ir kokie numatomi rezultatai, kokios pasekmės yra to, kas yra diegiama klasėse. Šiuo metu tokia mokslinė veikla vykdoma mūsų universiteto matematinio švietimo centre. Ji viešai aptariama kiekvieną savaitę vykstančio matematikos mokymo seminare.
Taip, svarbiausia yra matematikos mokytojai. Pakeitimai matematikos mokyme įgyvendinami, jei pokyčius supranta ir jiems pritaria matematikos mokytojai. Tam tikslui yra parengtas ir 2020 prieš keletą metų ministro patvirtintas matematikos mokymo modulis. Kas tai? Jis naudojamas rengiant naujus matematikos mokytojus ir perkvalifikuojant dirbančius mokytojus greta įprasto pedagoginio studijų modulio. Nuo 23 metų rudens startuos matematikos mokytojų rengimo bakalauro studijų programa, kuri griežtai seks šio modulio aprašymo. Visai švietimo sistemai tai labai nedaug, bet tai viskas, ką gali padaryti vienas universitetinis centras. Remiantis matematikos mokymo modulio aprašu, matematikos mokytojai yra rengiami matematikos mokymo tyrimų, kurie yra matematikos mokslo dalis pagrindų. Ir matematikos mokymo modulį sudaro nemažiau kaip kreditų kiekis tam tikras dalykai būtini, aš pabrėžiau, didaktiškai transformuojant matematiką. Tai reiškia mokyklinės matematikos turinį. Matematikos mąstymo psichologija, matematikos istorija, filosofija ir kiti dalykai šiame modulyje yra privalomi. Kas tai didaktinė matematikos transformacija? Dabar įprasta manyti iki šiol, kad geriausiai mokytojai parengimi tada, kai jie baigia universitetinę matematiką. Tačiau ne visai tai yra teisingas požiūris. Nes universitetinė matematika ir mokyklinė matematika, jeigu mes siekime gilaus supratimo, labai skiriasi. Tai didaktinė matematikos transformacija reiškia tokį matematikos mokymo turinį, kuris išsaugo iš vienos pusės esminius matematikos mąstymo bruožus ir yra adaptuotas visiems mokiniams atsižvelgiant į jų amžiaus kognityvinius gebėjimus. Mąstymui lavinti greta įprastų procedūrinių žinių reikalingos savokinės žinios. Tie du dalykai neturėtų būti supriešinimą, arba vienas, arba kitas. Dabar jau nuo seno matematikos mokyme dominuoja procedūrinės žinios. Vaikai mokomai gauti atsakymą, atlikti pagal tam tikras taisyklės skaičiavimus ir panašiai. Savokinės žinios gaunamos siekiant atsakyti klausimą, kodėl? Kodėl procedūra veikia taip, kaip veikia? Ką tai reiškia? Du savokinių žinių pavyzdžiai. Vienas yra standartinis pradiniam ugdyme procedūra, kuri moko, kaip reikia sudėti du daugiaženklius skaičius. Vaikai yra išmokomi, bet klausimas, kodėl ta procedūra veikia tai, kaip veikia, tai čia mes paprastai nebespėjame išaiškinti. Čia maždaug yra parodyta, kad tuo atveju mes remiamės pozicinės skaičiavimo sistemos esme. Žodžiu, išskaidome į dalis, grupuojame, sutraukiame narius tam tikrą formą. Parodome, kodėl tam skaičiai, kada atsiranda, kada reikia atsiminti. Ir tai, vat matot, viskas vieną eilutę užrašyta, paaiškina, kodėl ši procedūra duoda tokį atsakymą, kokį mes išmokinam. Kitas pavyzdys yra trupmenos. Trupmenų aritmetika tiksliau. Paprastai ta trupmenų aritmetika yra atminties arba mokymosi atmintinai rezultatas. Arba tiesiog taip yra. Žodžiu, dvi trupmenas sudedame, jas bendravardiklinami. Tą reikia atsiminti. Klausimas, kodėl? Ir kaip tokį veiksmą susijęs su tuo, ką iki tol vaikas mokėsi apie sumą sveikųjų skaičių. Tai čia svarbu, kad mes atskirtume keletą dalykų, taisyklę ir patį veiksmą, kas jisai, kokie jo yra esmė. Tai turėtume pradėti nuo, čia jau pabaigti, nepradėti reikėtų. Pabaigti, kad vaikas jau baigdamas kokioje 5-6 klasėje suvoktų, kuo yra panašus sveikųjų skaičių arba natūraliųjų skaičių suma ir trupmenų suma. Visus abu šios rūšies veiksmus galima patalpinti ant tiesės. Ir apibrėžti sumą, kaip čia pavaizduota, tiesiog dviejų intervalų sudėjimą vienas prie kito ir galutinės dešinysis taškas būtų rezultatas sumos. Ir nesvarbu, tai yra sveikieji skaičiai, ar tai yra trupmenos, žodžiu, suma yra vienas ir tas pats dalykas pagal apibrėžimą. Ir po to, kai mes jau
žinome šitą apibrėžimą, suprantame jį, galima parodyti, kad iš tikrųjų sudėdami mes turime daryti tai, ką mes mokinam daryti su bendro vardiklint ir gaunam rezultatą. Dar sunkesnės yra operacijos be abejo sandaugos dalybos, bet visur esmė yra ta pati. Mes jas paaiškiname, susėdame su natūraliaisiais skaičiais, su jų, veiksmai su jais ir parodome, kad trupmenų aritmetika yra tiesiog tesinys, natūralus tesinys to, ką mokėsi iki tol. Tai čia būtų suvokinio žinių pavyzdžiai. Na, literatūra šiuo atveju labai gausi. Čia pastarėjai du pavyzdžiai yra iš šios knygos, kuri parodėte. Tai pirmasis iš šešių knygų, tose šešiose knygose virš 2500 puslapių skirtų tai matematikos turinio didaktinė transformacija, kur parodyta, kaip matematinių požiūrių tvarkingai galima pagrįsti matematikos, mokyklinės matematikos rezultatus, atsižvelgiant į jų vaikų kognityvinius gebėjimus. Ir tai nuo pirmos iki 12 klasės. Toliau, jau tarkime, mes jau turime procedūrinės ir savokinės žinias. Tai tau savokinės žinios būtų, kurias mes jau gauname atsakinėdami arba paaiškindami klausimą, kodėl procedūros veikia taip, kaip veikia. Viskas vyksta ne taip, kaip čia schemoje parodyta, kad vieną, antrą dalį. Viskas vyksta kartu, vienu metu, ir procedūros, ir savokinės žinios. Ir mokomasi mentinai, daugybos lenteliai, ir aiškinamasi, kodėl sudėtingesnės taisyklės veikia taip, kaip veikia. Ir kartu su tuo mes turime lygiagrečiai galvoti ir apie tą mąstymą, samprotavimą, kas yra matematikoje iš tikro įrodymas. Tai vat sekanti dalis ir bus apie samprotavimą. Matematinis samprotavimas yra, pirma, dėsningumo atpažinimas, toliau hipotezių formulavimas ir jų pagrindimas arba paneigimas ir ketvirta apibendrinimas. Faktiškai tai nėra nauja, tai daroma ir dabar lygtai, bet kai kurios dalis šitos sekos yra arba praleidžiamos, arba jos atliekamos įvairiais keistais būdais. Aš čia vieną užduotį suformulavau, kur pavaizduotas yra vienas traukinys, du traukiniai iš gabaliukų, iš trijų gabaliukų, iš keturių gabaliukų. Užduotis yra tokia. Paveikslėlį pavaizduotas šešiakampių traukinių sudarytas struktūros dalis. Užduotis tokia. Apskaičiuoti pirmųjų keturių paveikslėlyje pavaizduotų traukinių perimetrus. Tai čia mokinys skaičiuodamas jisai ieško dėsningumo, kad galėtų atsakyti į kitus klausimus, sekančius klausimus. Nes antrajame sakoma nustatyti dešimtojo traukinio perimetrą, kurio čia nėra pavaizduota, jo nekonstruojant. Tai keliamos hipotezės, formuluojama, koks tai galėtų būti. Ir po to trečias, užrašyti apibūdinimą, kurį galima panaudoti, skaičiuojant bet kurio traukinio perimetrą. Ir galiausiai rasti, kaip galima daugiau skirtingų būdų apskaičiuoti ir pagrįsti traukinio perimetrą. Tai tokius dalykus gali ir daryti vaikai jau pradinėme ūdyme. Mokyklinis įrodymas. Tai va čia būtų tas sunkesnioji samprotavimo dalis, kam apskritai jo reikia mokyklinėje matematikoje. Atpažinti mąstymo klaidas, paaiškinti teiginį, motivuoti gilinimąsi į nuobodžius dalykus, pavyzdžiui, trigonometriją. Taip, trigonometrijoje taip pat galima įrodinėti, aš parodysiu pavyzdį. Atskleisti matematinio mąstymo specifiką. Čia labai svarbus, kas sudaro kritinio mąstymo esmę kiekviename dalyke. Stereotipas yra paplitęs, kad matematinis įrodymas yra tik teiginio teisingumo pagrindimas. Ir kartais sakoma, mes tikime, kad tie teiginiai yra teisingi, tai kam juos įrodinėti? Todėl ir kyla klausimas, kam reikalingas įrodymas mokykloje. Tai čia ir bandėm suformuluoti kam. Bet tai atsakymai to nepakanka, nes iš tikro, jeigu sakom, turi griežtą loginę struktūrą, tai čia yra daug niuansų, kuriuos tikriausiai nėra mums čia galimybių gilintis. Aš pateiksiu tik pavyzdį. Pradiniam ūkdyme. Mes turime kažkokias tai savybės, kurias pasižymi be galo daug objektų. Ir tipinė klaida, kurią daroma mokykloje, yra
patikrinamos tos savybės baigtiniam skaičiui, vienam, dviem, trims objektams. Iš po to daroma išvada. Tai jeigu mes norime laikytis tos matematikos logikos, kaip tai turėtų būti daroma, tai čia yra būdas parodytas, kaip tą galima daryti. Pavyzdžiui, su lyginiais ir nelyginiais skaičiais. Visų pirma, kad kažką įrodinėti, tai mes turėtumėm apibrėžti tuos objektus. Tai čia irgi parodyta, kaip galima apibrėžti pradiniamą ūdymę. Kad tie skaičiai, iki kurių mes dainame grupuodami po du, lieka vienas, tai vadinam nelyginiais, o kuriuos sugrupuojam nelieka nei vieno, yra nelyginiai. Po to, tarkim, vaikas pastebė dėsningumą, kad dviejų nelyginių skaičių suma yra lyginis. Jo čia hipotezė, tarkim. Tai tokį dalyką jis visų pirma patikrina tikriausiai pavyzdžiais. Na, o po to, kaip pagrįsti, kad tai visada bus teisinga, tai tiesiog naudodamasis tą schemą apibrėžimo jisai pastebi, kad jeigu mes apjungsime, o apjungimas, labai svarbus niuansas, apjungimas yra sumos dviejų skaičių, taip vadinama semantinė dalis, kuri paaiškina, ką reiškia ta suma. Tai jis naudoja va, tas prasme sumos, apjungdamas dvi figūras ir mato, kad sujungus nebelieka nei vieno laisvo. Trigonometrijoje, sakiau, bus pavyzdys. Mes dabar mokinam dažnai trigonometrinės formulės mintinai ir jas pertvarkinėjom. Ir dažnai sakoma, kad tokių dalykų mokykloje nereikia. Jeigu taip daroma, tai tikrai iš tikro sunku nereikia, bet galima ir kitaip daryti. Čia yra pavaizduotas piešinukas, kurį galima parodyti vadovėlyje ir klausti mokinio, ar jūs galite paaiškinti, kaip šis piešinukas pagrindžia tą savybę, kuri čia užrašyta, kosinusų skirtumo formulė. Galima supaprastinti uždavinį, galima keletą idėjų pasiūlyti toliau, parašyti, kad naudodamiesi tuo ir tuo, jūs prateskite tą įrodymą. Ir galima dar pasunkinti toliau, jeigu šito nepakanka, dedukciją pritaikyti pagrįsdami griežtai, iš kokių prielaidų ir kokiomis loginio išvedimo taisyklėmis mes gauname štai tokias formulės. Žodžiu, čia veiklos aiškinant tą matematiką tokia, kokia jinai yra, yra be galo daug. Su kiekviena formulė tą galima daryti. Tai čia mano pavyzdys, kaip kai yra nuobodus formulių mokymasis mintinais, kaip jį galima pakeisti. Kitas pavyzdys – tekstinių uždavinių sprendimas vėlgi. Mes paprastai mokykloje tuos užduotis duodame išspręsti, rasti atsakymą. Čia yra viena konkreti uždavinė ir standartinės klausimas būtų, kokiu greičiu kažkas tai juda. Bet jį mes galim tą klausimą pasunkinti, pačią užduoties sprendimą papildyti, suformuluodami dar du klausimus. Atsakyti į pastarąjį klausimą, žodžiu, į tą, kokiu greičiu juda, su pagrindimu. Tai va čia mes spręstume tą komunikacijos kompetencijos problemą, kad vaikai operuoja tik tais formulėm. Jie pertvarkinėja, neįgyja praktikos paaiškinti, kodėl jie daro taip, kaip daro. Tai antras klausimas, jie vis dar tą ir padarytų, jie išvestų formulę, jie tiesiog manipuliuodami. Na, o trečias, įrodyti tą, ką gauna likti, naudojant taisyklingą dedukciją. Čia jau nebeišsisuksi nuo to, kad reikėtų paaiškinti, iš kur ta manipuliacija atsiranda. Aš ją kaip pavyzdį šito sprendimo galiu parodyti. Yra dedukcija standartinė tokią formą turi. Mes turėtumėm surasti tokias prielaidas, iš kurių loginio samprotavimo taisyklėmis gaunasi lygtis. Tai čia yra tos konkrečios užduoties rezultatas. Aš nesakau, kad mes nuo to turėtumėm pradėti. Neseniai prieš dvi savaitės padarėme eksperimentą. Aš dirbu universitete su pirmakursiais, kurie ateina, va, dabar jie yra mėnesį po baigimo. Ir va, štai šitokio tipo užduotis mes eksperimentą padarėm, ar jie sugebės tą atlikti ar ne. Be abejo, prieš tai mes keletą paskaitų skyrėme pratybų, kad išsiaiškinti, kaip panašaus tipo užduotis yra daromos.
Ir tuo eksperimento eigoje buvo grupėmis vaikai sudalinti, susidarė 7 grupės ir jie sprendė. Iš 7 grupių 6 netgi iš esmės padarė tokio tipo užduotį. Kitas dalykas buvo taip pat klausimas, ar jūs manote, kad tokio tipo užduotis tinkamos mokykloje, tai rodos iš 27 vaikų dauguma atsakė, vienas atsakė ne, netiktų, dauguma atsakė taip, jisai pilnai tinka ir 3 susilaikė. Tai žodžiu, priklauso nuo to, kaip, ko mes, kokias galimybės suteikiam vaikams mokykliniai matematikoje. Na ir dar vienas pavyzdys, taip vadinamas modeliavimas. Tai mes dažnai mokykloje tekstinius uždavinius siejame su taikymas realiame pasaulyje. Taip yra iš tradicijos, jau turbūt daugelis tūkstančių metų tekstiniai uždaviniai buvo daromi, bet jų funkcija nėra, kad jie pratintų vaikus spręsti problemas atsirandančias realiam pasaulyje. Tai čia aš suformulavau pavyzdį užduoties, kuri iš tikrųjų būtų realaus pasaulio kontekste prasminga. Ši užduotis skamba taip. Senamiestyje, vykstančioje mūgėje, suvenyriniai marškinėliai Vilniaus gimtadienis parduodami už 16 eurų mūgėje. Tuo tarpu netoliese esančioje degalinėje tie patys marškinėliai parduodami už 12 eurų. Klausimas. Ar verta važiuoti marškinėlius pirkti į degalinę? Taip. Kaip spręsti? Čia nėra netgi užuominos į kokius metodus matematikos taikyti. Čia, sakyčiau, aukštasis pilotažas būtų, bet tokius uždavinius daro vaikai paruošti. Na, čia iš pradžių pradedame nuo paprastesnių prielaidų. Mes tarėme, kad mes važiuojame su konkrečia mašina, pavyzdžiui, Honda, 10 km iki tos degalinės, kokiu greičiu ir panašiai, paskaičiuojame, kiek tenais sunaudoja kūro ir galime kažkokius tai skaičius gauti, kiek kainuotų pirkti 16 ir kiek tenais pigiau skirtumą paskaičiuojama. Bet tai yra tik pirmas žingsnis. Antras žingsnis būtų, betgi prielaidos čia ir tikrai ne visos. O kaip įvertinti riziką to, kad, tarkim, jūs laimėsit 3 eurus, o gal ten avaringumas važiuojant į degalinę yra labai aukštas. Reikia pasitelkti vėl kitus įrankius, rizikos vertinimas. Arba galbūt jūs galėtumėt praleisti laiką žymiai geriau, negu ieškoti kažkokių tai marškinėlių degalinėje. Galbūt jūs po senamiestį geriau pavaikščiotumėt. Tai čia ir yra va, tipiškas modeliavimo užduotis, kurioje vaikas siekiama surasti, kokias darom prielaidas ir kokius matematikos įrankius pasitelkti. Tai yra matematinio modeliavimo pozicijas, o ne tekstinė užduotis. O tekstinė užduotis tikslu yra kaip tik priešingai. Kažkokios tai pamatinės matematinės struktūros pateikimas įdomiai ir motivuojančiai, o ne matematikos pagalba suprasti nagrinėjimą realaus pasaulio situaciją. Va toj ankstesniai užduotį, kur aš čia rodau, čia matome, yra atkarpų sudėties taisyklė, kad sujungus dvi atkarpas, jų ilgiai tam tikrų būdų elgesi. Tai čia vat fundamentalus dalykas, iš kurios gaunasi išvedamas tas sprendimas. Tai čia vat yra naudojamas arba iliustravimas matematinių dėsningumų per įdomų kontekstą. O jau modeliavimo uždavinys yra visai kitokio tipo. Ir aš nežinau, ar Lietuvoje mes tokius uždavinius darėm, bent jau formaliame ugdyme. Aš kalbu apie visą laiką, čia kalbu ne apie olimpiadininkus, ne apie išskirtinius vaikus, bet apie vidutinį vaiką. Matematinis modelis, kas tai yra? Aš užmiršau pasakyti, galbūt dabar gerai yra vieta, tai kai rodžiau iš pat pradžių, kad matematikos aspektai yra
fundamentalus mokslas, yra taikomasis mokslas ir yra procedūros tam tikros, tai su tais dalykais mūsų programoje yra susijusios frazės, tarkime, raktinės frazės. Yra žodis įrodymas. Jis atrodo programoje, aš jį skaičiau 43 kartus. Po to žodis modelis yra 162 kartus. Po to kiti žodžiai irgi yra daugybė kartų. Bet ar iš tikrųjų, kai mes vardojame programoje šito žodžius, tai reiškia, kad mes suteikiame kažkokias tai mokytojų instrukcijas, kaip tuos dalykus, apie kuriuos kalbame, vaikai suvoks, dar labiau mokytojai, kaip jie suvoks juos. Tai vat grįžtant prie matematinio modelio, modelis žodis yra iš tikrųjų 162 kartus pakartotas. Ir, bet aš neįsivaizduoju, ar mes, mūsų programa suteikia priemonių, tarkime, svarbiausia vat šito ciklo matematinio modeliavimo patikrinti kokybę modelio. Ar mes pakeitus parametrus sugebėtumėm įvertinti, kiek tas modelis atitinka realybę arba kiek jisai priklauso nuo prielaidų. Tai tam reikia labai elementarių priemonių, kurių programoje nėra. Vat neseniai prieš savaitę su vadovėlių autoriais kalbėjome ir jie tokį vienintelį nusiskandimą pateikė dėl programos. Sako, ten nėra modulio, jis yra 11 klasėje, mums reikia modulio 6 ar 7 klasėje lyginant skaičius, veikuosius skaičius. Kodėl, klausia, tai padaryta? Jeigu nėra modulio, tai apie kokį mes galime kalbėti modelio kokybės klausimą? Apytikslį skaičiavimą mes tada galim pradėti jį tik tais 11 klasėje. Tai ta programa nors ir kartoja garsius žodžius modelis, įrodymas, bet ar mes suteikiam mokytojams ir vaikams priemonių, kad šiuos žodžius tinkamai naudoti. Čia su šypsena aš šitą skaidrę įdėjau, jeigu bus laiko, tai aš galvojau ją parodyti, tai parodau. Čia, jeigu pasižiūrėtum atgal, matematinis modelis yra pasaulis anapus matematikos ir matematikos pasaulis. Tai vat tas modeliavimas susieja. O dabar šių metų fizikos Nobelio premijos laureatų rezultatų reikšmė trumpai. Čia angliškai, o aš ją interpretavau lietuviškai. Kitaip tariant, matematinis modelis ir realybė, kurią jis aprašo, neatskiriami mūsų suvokimu. Tai reiškia, kad, tarkim, kvantinės fizikos lygmenyje mes tos realybės visiškai negalime suvokti, mes galime ją tik tais matematiniu modeliu interpretuoti. Tai išeitų, kad matematinis modelis yra vienintelė priemonė, bent jau fizikoje kvantiniam lygmenyje suvokti tą pasaulį. Na ir į pabaigą einant. Kalbam apie programų atnaujinimą. Ar mes viską pasitelkiam visas žinias, kurios yra, mano tą kalbėtą keletą kartų, matematikos mokymo mokslinių tyrimų rezultatus. Tai čia aš paminėjau vieną konferenciją, kuri vyko prieš ketvertą metų Japonijoje, įskirta matematikos programų reformoms. Kokie yra sunkumai, pokyčiai, galimybėje. Tai šios reformos pranešimai buvo daromi atsakant į 5 aspektus, kuriuo aš šiandien noriu vardinti, bet joje konferencijoje buvo 68 pranešimai ir buvo pasitelkta maždaug 28 šalių pavyzdžiais matematikos programų reformų ir nagrinėtos jau pamokos. Aš įsitikinęs, kad niekas iš mūsų lietuvių šioje konferencijoje nedalyvavo. Bet yra, štai conference proceedings, yra ne tik šitie darbai, yra knygos, taip pat apie programų reformas daugybė. Ar mes turim galimybę atsižvelgti visą tai, darydami savo reformas?
Tarp kitko, viena iš konferencijos Japonijoje išvadų buvo, reformuojant programą, reikia atsižvelgti į matematikos mokymo tarptautinių mokslinių tyrimų rezultatus. Aš kaip minėjau, mes dabar, darydami pakeitimus, tiesiog aklai tą darome, kadangi rezultatai pasimatys netgi ne po dešimtmečio, o dar vėliau. Ir mes užmiršim, ką mes dabar sprendėm, kokios problemos yra dabar, kokius mes darom sprendimus. Pristatymė mano liko daug nepaminėtų kitų dalykų, svarbių dalykų, susijusių su, tarkim, švietimo filosofijos situacija ir jos įtaka matematikos mokymui. Taip pat liko neaptartas švietimo politikos ir švietimo reformos vaidmuo matematikos mokymo turiniui. Tačiau jau iš to, kas pasakyta, man atrodo, kad sekanti išvada yra akivaizdi. Pastaraisiais metais taikytas matematikos programos atnaujinimo būdas yra nesuderinamas su reikšmingu jos keitimu. Ką tai reiškia? Netgi nebūtinai tuo tikslu, kurį siūloma mes, kad čia dėl mąstymo. Kodėl? Įvykęs matematikos programos atnaujinimas nebuvo parengtas. Dalykų diegiamos kompetencijos yra bendros visiems dalykams. Jų iššifravimas į matematikos kompetencijas ir šias kompetencijas lavinančio matematikos turinio parinkimas nebuvo atliekamas. Na, ne aš vienas tą konstatuoju, kad taip atsitiko. Kai kuriems dalykams galbūt tai yra ne taip skausminga, bet matematikoje, kurios žinios labai priklauso nuo tos hierarchinės sąvokos struktūros ir kaip jas pateikti mokiniams mokykloje, labai svarbu apgalvoti, atsižvelgiant į vaiko galimybės tą padaryti. Tikėjimas, kad viskas, ką mes suformulavome mokinių pasiekimuose, programai mes daugybę dalykų ten suformulavome, aš išvardinau, kiek žodžių mes panaudojome. Tikėjimas, kad visa tai bus įsisavinta klasėje, yra, manau, naivus. Ačiū uždėmesi. Ačiū Jums, profesoriu, už Jūsų pristatymą. Taip, to Jūs pakeisime viską. Ačiū dar kartelį už Jūsų pristatymą. Kiek žinau, internete klausimų bent jau aš nepastebėjau, tai jeigu juos surasiu truputėlį vėliau, tai tikrai juos galėsime pakartoti ir į tų pačių diskusijų pabaigą. Tai dar kartelį tuo pačiu noriu pasinaudoti galimybę priminti, kad galite klausimus uždavinėti mums ir internetu. Tai dar kartelį dėkojame Jums, profesoriui, už pristatymą ir po šio pranešimo norėčiau pakviesti daktarę Viktoriją Šičiūnienę iš Vytauto Didžiojo universiteto su tema, kokią matematinio samprotavimo sampratą mes diegiame naujose bendrojo ugdymo programuose. Tai prašau. Reikia pagalbos? Labą dieną visiems. Na, aš kalbėsiu apie matematikos programas ir atstovausiu grupę, kuri būtent šiame periode pasiryžo dalyvauti matematikos programų atnaujinime. Apie ką kalbėti norėčiau? Apie bendrą ugdymo tėkmę, apie tai, kas matoma ir nematoma mokyklinėje programoje, na ir pasvarstyti filosofinių klausimų, o kas mokykloje yra svarbiausias. Kalbėdama pirmojų klausimų, reikėtų pasakyti, kad labai seniai, prieš 30 metų, su galiuku, švietimas priėmė kryptį, kurią juda. Ir visą tą laikotarpį tą kryptimį juda. Vertybės, ties kuriomis tarėmis, atstovauja ir tam tikros teorijos, ir tam tikros filosofinės kryptis. Mes apie tai galime skaityti, bet tai ne šios dienos turinys. Tikriausiai reikia pasakyti patį svarbiausią, kad
vis tik tai yra į asmenį orientuota, labiau konstruktyvistinė kryptis, kada mes norime įgalinti vaiką, kuris galėtų pats mokytis, mokytis visą gyvenimą, kuris turėtų demokratinės ir humanistinės vertybės ir jam būtų svarbu būti su kitais ir kurti darnę visuomenę. Ir atsakomybės, atsparumo laipsnis, jo turėtų būti toks, kad iššūkiai, kurie krenta, būtų įveikiami ir jam, ir visai visuomeniai. Kalbant apie programas, aš pavartoju žodį tėkmė. Kai aš sakau tėkmė, aš turiu paaiškinti, ką ta žodis reiškia, nes su žodžiais mes turim daug įvairių interpretacijų. Įsivaizduokim upę, kuri teka. Tai gali būti ir bet koks įvykis, ties kuriuo mes turim pasirinkimą. Judėti vieną kryptimą ar kitą. Imkim kraštutinius atvejus. Viena kryptis, kada sakom stop. Tai reiškia, kad mes piktinamės, nesutinkam, imamės kažkokių negatyvių veiksmų, nukreipiam savo visą energiją į destrukciją. Kita kryptis, kada mes sakom tiek to, neturiu jėgų kovoti, na, tada uždarau duris ir einu daryti kažką kitą. Na, tokie kraštutiniai atvejai pasitaiko retai. Dažniausiai būna ta vaga, kur vyksta susitarimai. Susitarimai galimi, kada vėlgi yra pozityvus požiūris ir noras juos surasti. Tai yra tada, kada mes norime ir prisimam atsakomybę dalyvauti toje tėkmėje, siūlydami geresnį sprendimą. Aš dalyvauju trečių programų rengime ir pakankamai gerai išpažįstu visą virtuvę, nes visą savo gyvenimą pašvenčiau mokyklai ir ją pažįstu iš labai įvairių pusių. Suprantat, kada prasideda svarstymai apie tai, kur judame toliau šiame etape, nes kiekviena reforma kažką gali ir kažko negali. Visada susibūrė žmonės, kurie diskutuoja ir priima raktinius sprendimus, kurie ir lemia galiausiai visus tuos dalykus, kurie atsitinka po to. Tikrai labai gaila, kad matematikų bendruomenė labai ilgą laiką priimant tuos raktinius sprendimus iš tikrųjų neįsitraukė, o tik iš šono stebėdavo tam tikrą vyksmą. Ir dabar mes turime situaciją, kai kai kuriuose dalykos rytise, kalbant arba, sakykime, toje tėkmėje dalyvaujančių žmonių grupėse eilę metų, yra didelis nuomonių skirtumas ir nesusikalbėjimas vėlgi dėl tam tikrų žodžių ir kalbos. Aš labai patenkinta, kad tegul ir labai aštrus arba, sakykime, tam tikrą poziciją užimantis profesorius pagaliau įkrito į šitą vagą ir sujudino, kad matematikai turėtų imtis žingsnių. Toli gražu nesutinku su viskuo, kas pasakyta, bet tai ne šio pranešimo tema ir tai yra daugelio žmonių sprendimas. Bendros programos patvirtintos, atnaujintos ir nurodžiau tinklapį, kur galima jas atsisiųsti ir pasižiūrėti. Kol kas manęs visai netenkina pristatymas ir pateikimas, bet noriu pasakyti, kad programa ir metodinės rekomendacijos, tai yra du dokumentai, jie turėtų būti nagrinėjami greta, nes priešingų atveju labai sunku suprasti visą filosofiją. Pateikimas man nepatogus yra tuo, kad jame viskas yra vienam dokumente, ir tai yra labai ilgas dokumentas, ir atrasti akcentus yra sunku, jo labiau, kad viskas, kas vyksta dalyko viduje, yra pririšta prie bendro, prie bendrų susitarimų. Todėl bet kuris mokytojas turėtų pradėti skaityti įvadą ir suprasti, tai kur yra tikmė ir ko mes visi siekiame. Toliau yra kompetencijos aprašas, tai yra susitarimas mokslininkų žmonių grupėje šviesiausių protų, kurie turėjo susitarti šiame etape, kur mes einame. Matematika pakliūna
į matematikos gamtamokslinio technologinio ugdymo grupę. Programos pasirenka arba bendra tėkmė, tai yra kompetencijų ugdymo kryptis. Kompetencijų ugdymo kryptis tai yra labai aiški linija, jinai turi daug savo, tai yra aiški ugdymo kryptis, jinai turi daugybę teorijų, kurios vienu ar kitu laipsniu paaiškina ir suteikia visą įvairovę toje kryptyje. Tai nereiškia, kad jinai pilnai ignoruoja kitą, ne, bet tai yra tai, ko galbūt dabartiniam laikotarpį reikėtų į ką atkreipti dėmesį, į ką atsižvelgti. Taigi, sakykime, čia jūs matote dokumentus, kuriuos matematikos mokytojas jau šiandien gali atsisiųsti, tai yra pačia programa, pagrindinio ugdymo, vidurinio ugdymo rekomendacijas ir pradėti nagrinėti. Bet kaip minėjau, visas šitas yra labai dideli dokumentai, jeigu matysit puslapius, tai jų čia kiekis yra begalinis. Na ir rengiant pagal teisininkų reikalavimus, tas dokumentas praranda savo, sakykime, struktūrą kažkuria prasme, nes dingsta šriftai, dingsta tarpai ir skaityti dokumentą iš tikrųjų yra sunku. Todėl aš šiandien pabandysiu atkreipti dėmesį, kad mokytojas turėtų pasiimti abudu turinius, tiek programos, tiek metodinių rekomendacijų ir pradėti nagrinėti konkrečiai nuo jų. Tai vis dėlto pakalbėkime apie pačią matematikos programą. Programą, kuri be abejo bus nekarta aptariama, svarstuma, kiek tai realu, nerealu įgyvendinti, kaip ją pastiprinti arba atleisti, tai normalus procesas. Ir kalbant apie programą, noriu pasakyti, kad tai yra na, suplanuotas turinys, tai yra vizija. Tegul labai detali, bet tai yra vizija. Dėl to, kad programą įgyvendina mokytojas. Ir į tą programą įgyvendinimas įdeda savo patyrimą ir savo filosofinę poziciją. Taip pat yra mokinys. Vardan jo mes visą tą programą įgyvendinam, o tai reiškia, kad yra patiriamas turinys. Ir mokyklai labai įdomu dėl to, kad turinį atneša gyvenimas, ne tik mokykla. Ir mokykla, ir mokinys su savo interesų ratu ir tai, kas vyksta už mokyklos ribų, iš tikrųjų turi galimybę rinktis, ko jis nori. Mokykla turi būti traukos centru. Bet visam šitam kontekste mes turim vertinti ir tai, ką gali pasiūlyti matematikos programa. Norėčiau pakalbėti apie tai, ką reiškia, kai mes pasirinkom ugdyti kompetencijas per mokomosius dalykus. Tai yra kaip kompetencijų kryptis, bet anksčiau buvo bendros kompetencijos ir dalykinės, visai kita situacija. Kompetencijas ugdyti per dalykus ir matuoti pasiekimus kompetencijų yra visiškai kita filosofinė pozicija. Tai reiškia, kad turi atsirasti dalyko ir episteminių žinių dermė. Na, kaip paprasčiau, taip paaiškinti, kas tai būtų. Dalyko tai, sakykime, tai, ką turiu prisiminti, žinoti, kažkokias procedūras, kažkokie veiksmai, kažkokie tipiniai atvejai, galbūt kažką praleisti, tai yra rasti kažkokį susitarimo erdvę, kur tai veikia. Tai yra konkretus įgūdžiai, gebėjimai, na, sakykime, kažkoks apibrieštas reiškinių objektas. Bet kai mes kalbam apie episteminės žinias, tai yra visai kas kita. Tai yra mąstymo būdas, kuris yra būdingas to dalyko atstovam. O matematikai yra kūrėjai. Matematika, kažin, ar mūsų sutikčiau, kad kažin, ar mes suvokiam, kas yra šiuolaikinė matematika apskritai. Labai dažnai, kai mes dabar žmonių paklausim, kas tai yra, mes sako, nu, tai skaičiavimas, bet juk tai netiesa. Tai tik pirmas žingsniukas ir dar neaišku vedantis kur. Vadinasi, suprasti, kaip masto tyrinėja matematikas, kaip jis sprendžia problemas, pagaliau ta pati matematika yra labai įvairialypė. Yra grinoji matematika, kuria iš vis tas realus gyvenimas gali neegzistuoti.
Ir yra taikomoji matematika, kurie turi visiškai kitus tikslus. Ir jeigu pradedu domėtis, o kaip atrodo šiuolaikinė matematika, tai wow, protų nepriepiama. Kiek tai yra įdomių sričių. Klausimas, ar gali mokinys apie visą tai išgirsti ir sužinoti. Kodėl kalbu apie tai, kad turim į mokyklą įvesti mąstymo būdą, kurio naudojasi matematikas, tegul ir vaiko lygmenį. Nes sujungus tuos du dalykus, mes galim eiti link gilaus žinojimo. Labai dažnai vyksta diskusija, kas yra gilus žinojimas. Gilus žinojimas tai yra, kai visą tai, ką tu išmokai mąstyti ir sužinoji, tu pastoviai taikai įvairiuose kontekstuose. Ir tokiu būdu tu praplėti tiek savokinį savo mąstymą, įgydamas abstraktesnės, bendrasnės savokas, kažkokį kitokį matymą, kitokį vaizdą, kai tu gali ir iš paukščio skrydžio, ir iš visiškai arti atrasti mikro ir makro pasaulius ir suvokti, kaip egzistuoja tie ryšiai. Ir štai čia yra beribės galimybės. Kiek giliai mes pasirengę eit link to pasvarstymas. Lietuvoje paskutinį dešimtmetį, nu aš taip grubiai, labai daug diskutuota yra apie žemesnį ir aukštesnį lygio mąstymo gebėjimus ir jų ugdymą. Visa šita diskusija gimė standartizuotų testų projekto rėmuose, kada mokytojai stengiasi sukurti įrankius mokinių mąstymo gebėjimams pamatuoti. Jame dalyvavo daugybė mokytojų, kurie pasidėjo programą, pasidėjo savo vadovėlius, įvairią patirtį, bandė kurti užduotis ir jų lūkesčiai visiškai žlugo, kada buvo užduotis pamatuotas su vaikais. Ir paaiškėjo, kad suaugusių žmonių įsivaizdavimas apie tai, kaip masto vaikai ir masto suaugę, yra visiškai nepažinus. Ir netgi sukurti užduočių, kurie atitiktų ar vieną ar kitą mokinių grupę, ypatingai jeigu ta grupė yra ne viduriukas, o kraščiukai, buvo ypatingai sunku. Ir štai tada į matematikų bendruomenę, kaip ir į kitas bendruomenės, atėjo suvokimas, kad reikia naudotis taksonomijomis. Šiandien Lietuvoje mes žinom puikiausiai Blumo taksonomiją, šiandien mes naudojam Webo taksonomiją, tegul tai nėra visuotinis susitarimas, bet daigų yra labai daug. Taip pat mes pakankamai daug diskutuojam ir mokytojai kalba ir savo pranešimus ir jų pamokose matom ir metakognityvinio mąstymo visų teorijų atrangos. Na, gal tik pirmosius žingsnius žengia kūrybiškumo taksonomija, bet jinai taip pat egzistuoja. Ir štai šitie dalykai, jie po truputį ateina. Na, gal ne tokio gausa, gal ne tokiais darais, gal nematoma kaip mokslinis darbas, bet tie daigai yra. Aš labai daug lankausi mokyklose, kalbuosi su mokytojais, tų daigų yra. Ir išorės vertintojai, kurie vaikšto po mokyklas ir stebi, jie taip pat užčiopia tų daigų. Nėra taip, kad ta tėkmė matematikos nebūtų. Jinai yra. Be abejo, galbūt reikia sustiprinti, su tuo aš sutinku. Kokias pasiekimus mes suformavome matematikos programoje? Kaip minėjau, kompetencijų grupė, atsakingi žmonės, susitarė dėl 7 kompetencijų. Kiekvienoje kompetencijoje yra gabaliukai, na, vadinami sandais, elementai. Ir tada kiekvienas dalykas turėjo pasirinkti, ką, kaip, kokiu būdu ir kokiu laipsniu prisidės prie kompetencijų ugdymo. Suvokdami, kad toje kompetencijų grupėje nebuvo pakankamai žmonių arba svorio, arba tradicijų, čia visaip galima vertinti, įvertinti visą tą patirtį, kas iš tikrųjų vyksta matematikos pasaulyje. O matematikos pasaulyje, wow, kiek viso vyksta. Dabar, kai mes turim beribės prieigas prie interneto, prie interneto ir nagrinėjimo, COVID laikais apskritai visos šalis labai daug atidarė savo erdves ir leidžia naudotis labai daug kuo, viskuo dalindamės, ypatingai demokratiškos šalis, tu iš tikrųjų gali matyti, kur kažko trūksta. Na, įdomu tai, kad dauguma šalių didesnių ar mažesnių laipsnių, bet vis tik tai prisilaiko to, kas vyksta tarptautiniuose tyrimuose.
ir mokinių pasiekimo arba švietimo rodiklis yra susijęs vienaip ar kitaip su, sakykime, matuojamais tuose mokinių pasiekimų tyrimo rezultatais. Lietuva iš pradžių buvo paėmusi orientaciją į tai, ką matuoja TIMSAS. Jeigu dabar stebėtume, kaip pasikeitė vaikų rezultatai, tai jiegi pastoviai, stabiliai gerėja. Ir mes jau pakankamai ilgą laiką esam aukščiau vidurkio ir netgi statistiškai reikšmingai. Po to susivokta, kad geresnis galbūt ateities matavimo rodiklis yra PISA ir tai patvirtinta ir įstatymuose, ir visur, kad turėtume siekti čia geresnės tvarkos. Bet va čia jau yra kompetencijos. Ir va čia reikėjo naujos patirties, ir reikia naujų kontekstų, reikia naujo komunikacijos, reikia visiškai naujo įdirbio. Ir tai nėra paprasta. Mes išskiriam 3 pasiekimų grupės ir 10 pasiekimų. Jeigu trumpai, pirma grupė tai yra bazė, pamatas, kuris kalba apie žinias ir apie mąstymą, kurį būtina įgyti, kad galėtume siekti gilaus žinojimo. Matematinis komunikavimas reikalingas tam, kad mes galėtume išgirsti kitus ir bendrauti su kitais ir parodyti matematinę kalbą. Mes turim didelę bėdą – kalba. Ne tik dalykinė kalba, bet ir bendroji kalba, nes ir dalyko viduje, ir kalbant su kitais dalykais, mes lyg ir vartojam tuos pačius žodžius, bet dažnai su kita prasme ir su kitu turiniu. Pagaliau yra žodžių, kurie priklauso jų gylis nuo konteksto, kurioje pavartojamas tas žodis. Tai čia mes turim neartus dirvonus. Dar vienas visiškai neartas dirvonas yra problemų sprendimas, kuris turėtų ateiti į mokyklą. Pasiekimam matuoti. Pasiekimai tai yra kompetencijų ugdymo įrodymas. Todėl mes negalime matuoti atskirų dalykinių pasiekimų, bet mes turim kalbėti apie visus 10 pasiekimų, kurie nurodo asmens gebėjimą matematikoje orientuotis. Ir štai čia mes turim priimti sprendimą, kaip mes juos matuosim. Na, visi susitarė, kad bus 4 pasiekimų lygiai ir matematikai pasiliko prie 2 pasiekimų skalių. Ne todėl, kad tos skalės būtų, negalėtų būti kitokios ar negalėtų jų būti daugiau, bet vien todėl, kad ne visus atsakymus atsakėm, o ir suprasti, kai yra mažiau skalių, yra lengviau. Savarankiškumo skalė padeda suprasti, kad mums labai rūpi, kad vaikas taptų savarankišku. Tik pačiam pirmam pasiekimų lygiui, tai yra slenkstiniam 4 lygiui, mes pripažįstam, kad mokytojas turėtų kištis. Visur kitur yra pagalba, kuri suteikiama mokytojui, bet tai vyksta netiesioginis mokymas. Per šitą skalę ateina bendradarbiavimas, komunikacija, visai kita kultūra į klasę. Jinai kai kur atėjusi, kai kur neatėjusi, bet mes labai norime atkreipti dėmesį, kad tai yra labai svarbu. Pasaulyje sukurta begalinis kiekis modelių ir įrodyta, kad jie veikia. Taigi savarankiškumo skalė. Kita yra kompleksiškumo skalė, kurioje iš esmės suplakta keli dalykai. Vienas dalykas tai yra kontekstai, kurie turi keistis nuo kažkokio susitarto iki visiškai atviro ir kol kas va čia tikrai reikės dar daug pasidarbuoti. Kitas dalykas tai yra suvokimas, kuris atėjo, kad šiuolaikinė užduotis tai nėra tik tai uždavinys. Šiuolaikinė užduotis tai yra labai skirtingais formatais pateiktai vestis, tai yra tai, ką mes turime, nuo ko pradedame. Ir klausimo arba atsakymo prašymo formuluočių. Ir būtent iš tų formuluočių mokinio ir pasiekimo lygiai, ir mąstymo procesai gali labai stipriai pasikeisti. Lietuvoje mes didelį įdirbį turim šitoje srityje. Bet, pavyzdžiui, tokia problemų sprendimo sritis neturi šito įdirbio. Čia reikės daryti ir pakankamai daug daryti. Na, be abejo, čia priklauso ir žingsnelių kiekis, kuris žengia mokinys, ir taip toliau.
Kontekstai. Kontekstus pasirinkom vedami minties iš PISOS tyrimo rezultatų. PISA visą laiką dirba su kontekstais, juos aktualizuodama, šiek tiek nuleisdama, šiek tiek pridėdama ir atimdama. Galima būtų skaityti didelę studiją tiesiai iš PISO programos dokumentų, bet visa esmė, kad kontekstų turi būti įvairių. Ir kol kas mes mokykloje dar neturim tokio kontekstų įvairovės. Nors mokykla pasiekė tyrimo bukletai ir daug dažnesnė pagaliau yra vykę ir naša įvairių projektų, buvo kurtos įvairios užduotis, tai nėra tuščia, tai yra. Ir, sakykime, be abejo, tokie užduočiai sukurti turtingai, kartais mokytojų paėgų ir neužtenka. Tai turi atsisėsti įvairių dalykų mokytojai ir gal net ne mokytojai, o specialistai, nes norint paklausti giliai ir vesti tolyn, tai yra ugdyti tą kompetenciją pilnavertiškai, na, reikalingas didelis žmonių būrys. Mokytojas kažin, ar turi ir pajėgus tą turinį kurti. Na, o toks paprastas pavyzdys, adaptuotas iš PISOS. Yra trys paveiksliukai, yra taškas A ir B, gal nesimato čia kamputėje A, ten B, yra rodiklytės, kaip judama gatvėmis nuo vieno taškelio prie kito. Ir klausimas yra, tai kuris yra trumpiausias maršrutas ir kodėl. Ir suprantat, šitą užduotį mes labai daug eksperimentavom su vaikai, žiūrėjom, kaip jie atlieka, mokykliniai vaikai, įvairiaus amžiaus vaikai, ir pradinukai, ir vyresni, ir baigėmiai, ir netgi su studentais. Labai dideliai žmonių grupiai, jie nereaguoja į žodį trumpiausias maršrutas, jie nesupranta, kad reikia atmesti visas aplinkybės ir pasirinkti gryną matematinį modelį. Ir štai čia pradėti diskusiją, tai kiek ta matematika ir jos modeliavimas padeda ar nepadeda atsakyti problemas. Vaikai pradeda kalbėti apie tai, kad posūkis juk nebūna be nieko, sugaištama kitą laiką, jie norėjo vesti kitus parametrus. Ir tai yra paprastas kelias pradėti spręsti problemas nuo pat mažų dienų, kaip pavyzdys. Pasiekimam ugdyti yra numatytos keturios turinio sritis. Svoris tų sričių labai skirtingas ir ne tik tai apskritai, bet ir imant kiekvieną klasę. Labai svarbu, kad iki 10 klasės yra tik 70% aprašomas turinys ir tu negali parašyti daugiau negu realu padaryti. Programą rašė žmonės, yra geri praktikai, ne vienus metus sėdėję mokyklą ir mes daug diskutavom, ką ir realu padaryti per nustatytą laiką. Todėl metodinėse rekomendacijose yra sudaryti ilgalaikį metų planai, kur labai aiškiai išrašyta, kaip mes įsivaizduojam, kiek laiko reikėtų įgyvendinti tai, kas parašyta. Galbūt mes norėtume kito gylio ir kito daugiau valandų neužtenka. Neįmanoma užšokti ant tolesnio laiptelio, jeigu per didelė skylė nuo prieš tai buvusių laiptelių. Na ir čia, sakykime, fragmentas 8 klasės, tarkim, iš programos, vat mes kalbam apie tai, kur galima būtų panaudoti Pitagoro teoremą kaip pavyzdį arba kažkaip tai, ir kiek tai yra skiriama laiko. Įdomu yra tai, kad mokinių pasiekimų, tai yra tokiam bendram patikrinimui, taip pat valandos įskaičiuotas. Ir laisvė mokytojui integruoti su kitais dalykais, laisvė mokytojui stiprinti, pridėti, atmesti tas temas. Programą rašym vadovaudomasi vertikalios dermės principų, tai yra tam, kad mokytojas galėtų pasižiūrėti, kas turėjo būti prieš tai klasėje ir kad jis suprastų, ką jis dabar turėtų padaryti. Bet mes nemanome, kad tos visos temos, jos būtinai turi būti eilės tvarka einamos. Mes įsivaizduojam, kad tai galima įvairiai maišyti tas temas tarpusavį ir ypatingai derinant su kitais dalykais. Buvo daug laiko sugaišta tam, kad susitarti su kitais dalykininkais, kaip tos savokos, kurios formuojamos matematikoje, galėtų būti pilnai įtraukiamos ir prasmingai į kitų dalykų temas. Na ir kalbant apie matematinį ugdymą, mes ir Pitagoro teoremą įsivaizduojam, galime ir programai tuos sakinius atrasti, mes įsivaizduojam visiškai kitą tvarką. Tai yra pradėti nuo empirikos, nuo kažkokių atskirų atvejų išnagrinėjimo, kažkokiu bandymu,
nusitaikant įvairių poreikių vaikus ir tik po to kalbėti apie tai, ar tai yra iš tikrųjų įrodymas. Na, pora tokių vizualinių pavyzdžių, kas galėtų būti laikoma empirika, kaip galima pradėti diskusiją su vaiku apie galimus. Dėsningumus, diskusija apie tai, ar, sakykime, tai, ką matome, galima pavadinti įrodymu Pitagoro teoremos, taip arba ne, kiek tų įrodymų įvairių gali būti, kad tai nebūtų tik tai algebriniai įrodymai, kad tų įrodymų galėtų būti, na, pakankamai skirtingų ir įvairių. Mes įsivaizduojam, kad vaiką galima nukreipti ir įvairias tarptautinės platformas, kurios laisvai prieinamos ir mokytojai gali naudoti tiek esamas pamokas, tiek visas virtualias laboratorijas ir atrasti begalinį kiekį idėjų ir tyrinėti įrodymus, pasirinkdami su vaikais ir laisvę pasirinkti. Tai yra didžiausia vertė, ko mes siekime. Mes norime paprašyti mokytoją, suradus tai, ką jis daro tam tikroji klasiai, apgalvoti, ar tikrai gilus supratimas, komunikavimas ir problemų sprendimas užėmė deramą vietą. Neįmanoma kiekvienoj temai pasiekti visų 10 pasiekimų. Todėl mokytojas turėtų ieškoti kažkokio balanso. Ir tai vėlgi laisvė pasirinkti. Ugdant kompetenciją, nesvarbu, mes įrodysim vieną ar kitą teoremą ar trečią, yra sutarta, kas yra bazė ir tai yra įvardinta. Visa kita yra pateikta kaip pavyzdžiai ir galimi variantai. Kad mokytojai būtų orientuotis lengviau, mes programose rasime ir vertinimo lentelės, kurios suderintos su tuo, kas 2 metus turėtų vykti klasėje, kokiom proporcijom priklausomai nuo to, ką mes užkodavom programai, galima būtų atlikti matavimą. Kartoju, tai yra be laiko, kuris yra 30%. Mokytojas gali stiprinti ir naudoti visiškai savo iniciatyvą. Mes įsivaizduojam, kad mokytojas ateityje, skirdamas veiklas ar užduotis, turėtų apie jas išmokti, mąstyti. Patirtis, iš kurios klasės atsinešta, kas ten buvo. Tada pasiekimas, kurio aš siekiu, kokios vaikų galimybės. Kompetencija, ar tikrai visi kontekstai ir visos situacijos suvaldytos, pasiekimų lygis, ar tikrai pasiekiau save. Na ir pabaigai, klausimas, kas mokykloje svarbiausias. Kad programa būtų įgyvendinta, ją reikia prisijaukinti. Reikia užduoti sau klausimus esminius iš esmės. Apie savijautą, apie būdą, neįmanoma ugdyti proto, neugdant jausmų, neugdant visų kitų dalykų. Mokinio motivacija, įsitraukimas, elgesys, komunikacija su kitais priklauso nuo daugelio dalykų. Matematika vienintelis dalykas iš visų egzistuojančių programoje, kurie labai menkai aprašė šituos dalykus. Mes įsivaizduojam, kad mokymosi grupėje būdus bendrus principus vaikai išmoks kitur. Matematikos mokytojas turėtų labai komunikuoti su kolegomis, išsiaiškinant, kokias vertybės jie suformavo ir tada jas dėkti čia. Tokiam, turint tokį mažą matematikos valandų skaičių, mes tiesiog negalim sau leisti dar labiau susiaurinti turinio. Jį reikėtų gerokai praplėsti. Specialiai įdėjau vieną skaidrę, kurios ir neverčiau ir tikslo neturiu. Kai mes sakome, kas svarbiausia mokykloje, galima labai įvairiai atsakyti. Tai gali būti vaikas, mokytojas, direktorius, bendruomenė, tėvai. Galim sulaukti labai įvairių atsakymų ir jie visi tikriausiai bus teisingi. Bet labai dažnai mes suprantam, kad už viską atsako mokytojas. Deja, mes esam, na, tokioj stadijoje. Ir kai mokytojas turi už viską atsakyti, mes turime padėti jiems suprasti, kokia linkme mes judame ir kokiu kompetencijų mes iš jo norim.
Tai ko gero visi tie, kurie planuoja mokytojų rengimą, kurie planuoja mokytojų kvalifikaciją, turėtų pradėti gerai pagalvoti, kaip jie gali padėti mokytojų įgyti tas kompetencijas, realias, tikras, tą, kurių labai reikia. Ir kas įdomiausia, kad ko gero bus labai dideli skirtumai tarp mokytojų norų, nes visi auklėsi tobulėja be galo skirtingai. Bet pasitikrinti, ar darome realu. Kas mane iš tikrųjų labai neramina? Mane neramina tikriausiai tai, kad skirtumai tarp mokinių pasiekimų pakankamai didėja. Mums nepavyksta jų sumažinti. Ir būtent šią problematiką mes siūlome kartu su Vytauto didžiojo universiteto bendruomenė svarstyti gruodžio mėnesį panašiam renginyje. Mes į renginį pakvietėm mokinių pasiekimų tyrimo ekspertės, kurios pasidalins išvalgomis, tai kuriuose segmentuose, pjūviuose mums nepavyksta padaryti proveržio ir tai yra mūsų skaudama vieta. Taip pat yra ta problema išsakyta užsienio ekspertam, su dviem jau yra gauti patvirtinimai, su vienu dar derinama atvykimo ir pranešimo dės. Manome, kad artimiausių metų tai bus padaryta, taip kad labai visus kviestume semtis patirčių ir toliau gilintis į matematinio ugdymo problemas, kad galėtume iš tikrųjų priimti kažkokius racionalius žingsnius įsilieti į bendrą tiekmę. Ačiū. Ačiū Jums labai. Ačiū Jums dar kartelį, daktarė. Iš tiesų, jeigu galit, pasimkit mikrofoną, dar dabar kaip tik bus galimybė, nes pridėrėjo daug klausimų. Tai pirmasis klausimas yra iš Vilijos, tikriausiai jis bus labiausiai orientuotas Jums. Noriu paklausti, ar planuojama prie programos pridėti matematikoje vartojamų žymenų aprašą, toks buvo prie ankstesnių programų? Aš jau minėjau, kad mes turim didelę problemą su sąvokom ir žymenimis. Tai kintamas dalykas. Matematika vystosi, jinai taip pat įveda labai daug žymenų, naujų sąvokų. Kol kas sąvokas plėtoja ir viską kūrė daugeliu atveju vadovėlio autoriai. Kuomet egzaminų programų ir kažkur bandydavo tai padaryti, tai pasisemdavo būtent iš jų. Mes tą problemą jau ne kartą kėliau ir su mokslininkais mes ne kartą diskutavom, kad tą daryti reikėtų. Mes neprisijimam atsakomybės programoje padaryti tokio sąrašo, nes paprasčiausiai manome, kad tam nėra jėgų, o ir grupė, na, sakykime, jinai jau nebedirba, tai jinai buvo suburta tam tikram. Tai aš labai tikiuosi, kad, na, kompetentingi žmonės susės prie šito darbo ir laikę kažkokio laiko padarys. Atsakyti, kada tai bus, aš negaliu. Supratau. Tai tikiuosi, Vilija, išgirdote jums rūpimą klausimą. Atsakymą į klausimą, tiesa, dar yra vienas kitas klausimas iš asmens, galbūt ir kolegos norės prisidėti. Klausimas yra toksai, ar nereikėtų pradinukų mokyti pirmą matematinės logikos, o po to tik supažindinti su skaičiais? Tikriausiai reikia pasakyti taip, kad atsakykime klausimą, kas yra matematinė logika. Jeigu mes įsivaizduojam, kad matematinė logika tai yra matematikos šaka ir tada pradedam, na tikriausiai ne tai. Bet tai, kad nemokyti vaiko mąstyti, tikrai ne. Iš tikrųjų, tą progą noriu pasakyti, čia projekto rėmuose mes rengiam leidinukus. Tai įsitraukiu į leidinuką, kur kartu su Asta Rūdienė mes išdėstėm visą koncepciją, kaip reikėtų ugdyti problemų sprendimo gebėjimus pradinėje mokykloje. Aš manau, ten nemaža dalim bus atsakyta ir į šitą klausimą. Tai yra, jeigu mes norim į mokyklą apskritai vest logikos elementus, na, tai tada reikia apie tai kalbėti ir, sakykime, papildyti programą arba pasiūlyti kažkokius ypatingus modelius šitam tikslui. Mhm.
Ačiū Jums. Tada gal aš nežinau tiksliai, nes čia klausimas iš kito truputėlį departamento srities. Tai jeigu yra kolegos, kas galės atsakyti, tai atsakykite. Kaip su spec poreikių mokiniais ar 11-12 klasių moksleiviams bus pritaikytos programos? Tai apskritai yra rengiamos rekomendacijos, kaip reikėtų pritaikyti tas programas ir iš tikrųjų programas individualizuoti, būtent taip gal pavadočiau savoką, taip bus galimybė. Okay. Ir tada aš dar, jeigu galima, paskutinį klausimą užduosiu, tiksliau dar kelis klausimus, jeigu galima, užduosiu iš tiesų, kiek taškų reikės surinkti, kad tarpinis patikrinimas būtų išlaikytas, bet tikriausiai, kiek žinau, dar šešia sprendimo nėra, ne? Ne, tai iš tikrųjų dar labai konkretus ir ankstyvus klausimus. Tai esmė yra tokia, kad dokumentas reglamentuoja aprašantis, kaip vyks tiek tarpiniai, tiek galutiniai įvertinimai vidurinėme ugdyme. Planuojama, kad turėsime į vasario mėnesį. Super. Vasario mėnesį atsakymas, kad tikimės, kad turėsime ir viskas bus gerai. Tai dabar kol kas klausimų nėra, tik tais vienas trumpas, jeigu galima, užduosiu daktarį klausimą. Vienu sakiniu, dviem, jeigu galima. Kodėl reikėjo keisti programą? Reikia paklausti iniciatorių, kodėl jie nusprendė keisti programą. Bet iš tikrųjų, jeigu taip viduj gilumoj, jie reikėjo keisti. Mes tikrai, aš tikiu giliai kompetencijų ugdymo kryptimi, kadangi labai daug metų į tą sritį gilinos. Tai keisti reikia. Mane gazdina tai, kaip mums pavyks įgyvendinti, nes tai yra ir vadovėlių, ir kultūros, ir labai daugelis dalykų. Bet nieko nėra pastovaus, viskas kinta. Atvirai pasakius, jeigu būtų mano valia, aš pusę tų programų pakeisčiau gerokai stipriau. Bet pagalvojau, be šansų įgyvendinti. Taip, apie ką daugiau aš kalbu. Gerai. Taip, matematikos turinys turėtų būti gerokai labiau modernesnis ir dėja, reikia suprasti, o kokios įgyvendinimo galimybės šiai minutai. Gerai, kol kas tiek, aš manau, mes ačiū žiūrovams, kad uždavinėjate klausimus, tikrai matau, kad ir dar porą klausimų yra įkritę į YouTube paskyrą, tai tikrai juos būtinai kolegom pranešiu ir užduosiu. Tam laikui, kol kaupsis kiti klausimai, kviečiame kitą pranešimą paskaityti. Tai su mokytojų pranešimu iš Kauno Saulės gimnazijos mokytojos metodininkės Ingridos Bagutienės su pranešimu, kas padeda pasiekti geresnių rezultatų. Na, ką manau, išklausėme teorinių dalykų, o mum mokytojam, praktikam reikės įgyvendinti, pasiekti tam tikrų rezultatų ir aišku, mes esame arčiausiai mokinių ir būtent dirbdama komandoje, gerai, viskas tvarkoj, iš tiesų, dirbdama komandoje su kitais savo kolegomis, manau, kad tas savo siekius tikrai pasieksime. Ir šiek tiek norėčiau nuraminti mokytojus, kad visos problemos yra išsprendžiamos ir kad tikrai yra pagalba. Dabar aš esu baigusi Vilniaus universiteto matematikos fakultetą. Šiuo metu dirbu Saulės gimnazijoje ir taip pat Kauno švietimo inovacijų centre dalyvauju matematikos laboratorijoje. Taip pat esu matematikos miesto mokytojų metodinio būrelio narė. Dabar labai man patinka šitas posakis, ne šventieji puodus lipdo. Tai jį galime žiūrėti tai, kad kasgi padarys tuos darbus, jeigu ne mes mokytojai. Ir viskas yra įgyvendinama, arba galėčiau paskatinti judėti pirmin, kad viskas bus gerai,
viską galime įveikti, tik tai reikia tam tikrų priemonių ir noro keistis, tobulėti. Na, dirbdama Kauno Saulės gimnazijoje tikrai dirbu komandoje, kurie turim šaunę direktorę, kur iš tiesų skambutis į telefoną ateikit į kabinetą arba tiesiog atsakykite, ar gavote žinutę, visada nustembu, nueidama, kad gaudama kažkokį vėl naują pasiūlymą, patarimą, pagalbą. Iš tiesų labai svarbu būtent komandoje geras vadovas. Ir taip pat mokytojų ratas taip pat yra platus. Turime ir garbaus amžiaus mokytojų, ir labai jaunų, ir iš vienas iš kitų mes mokomės. Na ir kuo galiu pasidžiaugti, kad dirbdama toj komandoj, mes jau dirbam pagal matematikos mokymo programą su integruotu finansiniu raštingumu. Kaip matom, čia taip pat yra skaičiai, ne, šešias pamokas turime per savaitę, tai irgi padeda giliau nagrinėti dalyką. Turime naujausią skaitmeninį turinį, taip pat 3D klasės matematikai ir gamtos mokslams, o iš tiesų matom, kad pasiekti geri rezultatai, lyginant su kitomis Lietuvos mokyklomis. Mokykla pradėjo bendradarbiauti Kauno švietimo inovacijų centru ir dabar nuolat bendradarbiaujame, tai yra rengiam įvairias konsultacijas, tariamės, sprendžiame iškilusias problemas. Na, Kauno švietimo inovacijų centras taip pat yra, manau, kad vienas iš mokytojų pagalbininkam priemonė, nes iš tiesų daug labai įvairių iniciatyvų yra šiame centre ir pagalba mokytojai tikrai yra suteikiama. Ir ypatingai trečius metus dėmesį skiriama mokinių matematikos pasiekimams ir kaip juos gerinti, yra kviečiamos mokytojų grupės, diskutuojama, dalinamasi patirtimi. Taip pat aišku, kad yra planas, kurį, kaip ir šiemet, būdama metodinio būrelio nare, taip pat skirstėmės, žiūrėjome ir dėmesį skiriame ir matematikos mokytojams, ir mokiniams, ir gabesniems, ir kurie galėtų pasireikšti kūrybiškai. Na, aišku, į tai jungiami ir psichologai, dėstytojai, ir tiesiog bendradarbiaujam, siekiam, kad tie rezultatai mūsų gerėtų. Dabar aišku, kad Kauno švietimo inovacijų centras dirba keliomis kryptimis, tai yra, kaip minėjau, ir su mokytojais, ir su mokiniais, ir su tėvais, ir su mokyklų vadovais. Na, ir šiais metais yra pradėta iniciatyva, matematikos laboratorija 9 klasės mokiniams. Iš tiesų tenka šioje laboratorijoje dalyvauti ir tiesiog reikia pasidžiaugti tai, kad labai išradingai ta laboratorija buvo atidaryta. Mokiniai gausiai dalyvavo, planuojama buvo sudaryta viena grupė, o susidarė 2 grupės. Na, renginys buvo atidarymas, mane pačią nustebino, dalyvavo, aišku, Rokas, Magic, galvotumėm, kad ką jisai gali įdomu su matematika. Ir vienas jo pokštas iš tikrųjų mane labai sudomino ir po to, aišku, aptariau su mokiniais, kuriuos taip pat sudomino ir jie netgi rado tą sprendimo būdą, kaip čia mus įtraukė. Tai iš tiesų irgi buvo tiesiog, aišku, kaip ir visa magija yra tam tikra ir irgi ir matematikos, aišku, reikia, ir pats Rokas labai motivavo, kad matematika yra reikalinga visur. Taip pat organizuojami ne tik matematikos, bet ir pradinių klasių mokytojams. Kaip ir kasmet, aptariami VBE rezultatai, ieškoma priežasčių, kaip galima pagerinti tuos rezultatus. Ir šiandien šiais metais taip pat jau įvyko renginys. Taip pat jame teko dalyvauti ir manau, kad tai tikrai yra naudinga matematikos mokytojams.
Taip pat įvyko ir tarptautinis metodinis renginys 7-9 klasėm, bendradarbiaujama tarp Kauno ir Hiratsukos švietimo mainai. Na, iš tiesiog dabar žvelgdama į savo darbą irgi kaip mokytojai, manau, kad kas man padeda tobulėti, tai iš tiesų seminarai, paskaitos yra naudingi ir iš tiesų dalyvaudama tose paskaitose atkreipiu dėmesį, kas mane labiausiai sudomino. Ir tada būtent tą informaciją stengiuosi pritaikyti savo darbe ir sudominti lygiai taip pat savo mokinius. Manau, kad yra labai naudinga visiems mokytojams dalyvauti PUP, VBE mokymuose ir vertinimuose, todėl kad taip pat yra standartizavimas vertinimo mokymuose, tada žymiai daugiau aiškumo atsiranda, į ką reikėtų atkreipti dėmesį mokant, pastebi darbus, ko trūksta tuose darbuose, arba netgi kartais paskatintų mokinius, kaip jie galėtų savo būtent sprendimo būdus pateikti, kūrybiškai atskleisti savo mokymus. Ir aišku, kad būtent dalyvaudama vertinimuose pastebiu ir būtent savo mokiniams akcentuoju tai, kad jūs laikydami valstybinį brandos egzaminą turite parodyti savo gebėjimą mąstyti, matematiškai išreikšdami savo mintis ir nebijokit, kad jie nebijotų kažkokių tai nestandartinių pateikimo būdų. Taip pat manau, kad eduka klasė turėtų būti prieinama kiekvienam mokytojui, nes iš tiesų būtent, kai yra dabar kaita vadovėlių, kaip ir būtent pritaikomų tokio tiksliai klasėse nėra, tai manau, kad eduka viena iš išeičių yra, kai mokytojas galėtų kūrybiškai naudotis bet kokiu vadovėliu, nepaslaptis, kad aš ir pati, ir vadovėlį tau atsiverčiu, ir tempus, ir dar eilė kitų vadovėlių, kuriuose aš galiu tam tikrus uždavinius naudoti tam tikrom temom, būtent kur, kokiai temai man reikia. Tai ir jo labiau tenka, vat, tarkim, ir atsakymų pasižiūrėti, tai yra aišku, kad mokytojų palengvinimas. Ir manau, kad kiekvienas Lietuvos mokytojas tame pereinamajame laikotarpyje turėtų galimybę prieigą prie šitos svetainės. Taip pat manau, kad ir užsienio patirtis yra labai svarbi, todėl pati labai domiuosi įvairiais, kad ir, sakykime, populiariais mūsų Facebook'o grupėse. Yra tikrai labai įdomių, galima ir YouTube kanale surasti įvairiausių filmukų, vat kaip matėme šis bandymas, tik kaip norėjau taip pat pasinaudoti juo, bet čia galima rasti tikrai labai daug įvairios informacijos ir tiesiog pagyvinti mokymą. Dabar kas yra svarbu mano manimu, tai pirmiausia svarbu tai, kad aš kiekvieną dieną susiduriu su mokiniu, konkrečiu mokiniu. Vienas mokinys, kuris žengia, turi tikslą ir žengia savo keliu, siekia, dirba nuosekliai, tai čia yra džiaugsmas mokytojai. Jei yra kitas mokinys, kuris gal susiduria su įvairiais sunkumais, tada aš jį turiu pastiprinti. Ir aš manau, kad kaip mano mokytojas pagrindinė paskirtis yra sudominti ir tam pasitelkti įvairias priemonės, technologijas ir jį tiesiog, kaip pasakyt, paskatinti, judėti į priekį. Aišku, reikia dar. Iš tiesų dirbame nuo 9 klasės iki 12 ir gauname, nu, kaip mokiniai ateina tie, kurie turi jau tam tikrą savo patirtį. Ir manau, kad labai yra svarbu sustiprinti tą pasitikėjimą ir parodyti jo mokymosi galimybės. Kad vis dėlto jo jėgose, jo pastangų įdėjime, kiek jisai skirs laiko, tai yra labai svarbu. Ir kad jis daug ką gali, nes iš tiesų tenka susidurti su tokiais, nu, pasakymais, kad va, man užtenka ten tik tiek ir tiek procentų. Tai iš tiesų, nu, visada stengiuosi pakeisti jo tą nuomonę, kad tu, nu, nesusivesk į tokį tik trumpą, kaip pasakyt, labai konkretų rezultatą. Žiūrėti visą reikia plačiau. Ir aišku,
pradžioje yra labai svarbios bazinės žinios ir supratimas, bet vėlgi tas supratimas labai įvairiai atsiskleidžia mokiniuose, nes individualus tos pačios savokos prieimimas kartais nepakanka to tikslaus matematinio apibrėžimo, reikia kažkaip interpretuoti, pritaikyti arba kitų pavyzdžių surasti. Na ir neišeina taip to tokio tikslaus, ne visi supranta to tikslaus apibrėžimo. Tai manau, kad ir yra tas pagrindinis mūsų uždavinys, tai yra nuo teorijos pereiti prie praktikos ir pateikti taip, kad ta informacija mokinį pasiektų. Na ir dažnai, kaip tenka susidurti su kažkokiamis problemomis arba, tarkim, mokiniui sunkiai sekasi, arba, tarkim, diskutuojant su tėveliais, na, arba paskatinti, nu, tarkim, mokinius siekti tų aukštesnių rezultatų, tai mano irgi patarimas, daryk daugiau, nei iš tavęs tikisi. Tai yra 120, kaip tik buvo grupė, tai manau, kad 120% būtų pats tas. Tai dažniausiai, kai ateina pokalbį, aš ir klausiu, ką tu darai, kad tu pasiektum sėkmę, kaip tau padėti, ar tu darai šiuos žingsnius, pamastyk, ką tu galėtum padaryti kitaip. Tai vat, manau, kad tikrai būtų pravartu tiesiog pačiam mokiniui pamastyti, ar viską jis padarė taip, kad ta sėkmė ateitų. Dabar šiek tiek apie matematikos laboratoriją, tai yra trumpiau MATLAB, aišku, buvo iššūkis ir man kaip mokytojai, na, kartu mes su kolegė Ina Karosevičiane ir kolegės ir labai iš tiesų ta bendra veikla suartina ir dalinamės ir galvojam ir mastome kartu. Na ir mes čia iš tiesų šioje laboratorijoje mūsų vienas kaip indėlis yra kažkas, yra konsultacijos, uždavinių sprendimo, praktikumai, kūrybinės dirbtuvės. Na, dabar įjungsim į šį projektą ir mokinius, tiesiog mokinys mokinių projektas Saulės gimnazijoje jau senai vyksta ir praplėsime į būtent dalyvaus ir mokiniai šioje veikloje. Taip pat bus paskaitos ir su dėstytojais, ir pabėgimo kambariai, ir įvairios išvykos. Na, iš tiesų, veikla labai, manau, yra įtraukianti ir tikrai mes mokytojas stengiamės vadovautis tokiu principu. Kas man įdomu, gal mokiniui bus įdomu. Tai čia vėlgi, į ką kreipiame dėmesį, tai yra, kokie yra darbai, kokie yra istoriniai atsižvelgiami matematikos istoriją, užduočių įvairovę, netikėtumus, sprendimo metodus, kur galėtų patobulinti savo žinias, tiesiog praktinį pritaikymą, patikrinimą. Na ir aišku, kad netradicinis pateikimas, tai mane čia būna kaip, na, kaip vyšnė ant torto. Na ir aišku, kad parodydami ir senasias matematikų, senuosius pasiekimus, kad aktualu ir šiandien, ir kad yra ypatingai, vat, pavyzdžiui, apie aukso pjūvį, devintokai ir vadovėlį, aišku, yra tempus, bet nemanau, kad gal tiek daug skiriama pamokose, šiek tiek užsimenam, bet aš pati, tarkim, pamokose, na, neturiu tiek laiko, o čia laboratorijoje mes truputėlį galim duoti savo laisvę, improvizuoti, na, ir tas užduotis parinkti ir pateikti, sudominti. Iš tiesų, ši pamoka praėjo, manau, pavyko, nes teko apklausti, kas įstrigo, vadinasi, patiko. Na ir užduočių įvairovė ir sprendimo metodai, manau, kad taip pat lentelių pagalba, skritulių pagalba. Ir tarkim, pereinant prie to įrodymo matematinio samprotavimo, tarkim, sekos, ką po ko reikėtų, tai labai irgi padeda, tarkim, paprasti uždaviniai, kurie
irgi leidžia parodyti, kad vienas sakinys turi įtakos kitai. Ir vienas iš tokių vat, sprendimo būdų, uždavinys supaprastėja, jeigu mes jį pateikiam, tarkim, kažkokią lentelę ar skritulių pagalba, Veno diagramas ar Eulerio diagramas, kitaip vadinamas. Na, sprendimo būdai ir vertinimas labai svarbu, manau, taip pat supažindinti mokinius. Tai, tarkim, yra PUP užduotis ir aš tiesiog irgi rekomenduoju vaikam, na, tą įrodymą truputėlį struktūrizuoti. Ne? Tai manau, kad ir tokiai kaip ir devintoj klasiai yra svarbu kalbėti apie tai, kad teiginys turi sąlygą ir išvadą, kas yra žinoma, ką reikia įrodyti, na, ir kad kiekvienas tvirtinimas turi pagrindimą. Ir tas ėjimas, vat, būtent nuoseklumas, ir aišku, tai galima pateikti ir žaidimo formą, na, ir būtent yra mintis tokia, kad patį įrodymą galima būtų kaip metodą, tarkim, tas atskiras dalis, na, kaip sukarpyti dalimis ir mokinys turėtų sudėti tą patį eiliškumo tvarką. Na, ir parodyti, kad tas pats uždavinys gali turėti keletą sprendimo būdų. Tai yra ir tiesiog jo vertinimas, į ką atsižvelgiame, ką būtinai reikia paminėti. Tai, tarp kitko, vertinimas ir vertinimo instrukcijos mokiniam taip pat yra labai aktualios. Dabar praktinis pritaikymas, taip pat ką mes darėme savo užsiemimuose, tai iš tiesų tetraedro lankstymas jau iš tiesų yra mano topas. Irgi pačiai teko dalyvauti ir tarkim, kai nekarpant, galima išlankstyti tetraedrą ir po to, aišku, kad galima apskaičiuoti paviršiaus plotą, bendruoju atveju išvedamos formulės, na ir formulės yra greitis vis dėlto. Bet ir parodom, kaip tą formulę gauti ir tiesiog, kad galima ją būtų taikyti. Na, nevengiu asociacijų su realiu gyvenimu. Na, čia toks, kai būna būdas, jau atrodo paaiškini, išdėstai apibrėžimą, parodai matematinius pritaikymus ir vis tiek kažkas pasako, aš nesupratau. Arba kaip kitaip. Na, tai prasideda toks, vat, kaip sakėm, filosofavimas, kaip mes tą galime apibūdinti. Tai tarkim, funkcija man labai pravartu su skalbimo mašina aiškinti, kas tai yra funkcija. Toliau, kad įdėjus marškinėlius, gausiu taip pat marškinėlius. Nepasidaryti tik šiek tiek pakitusius, jau švaresnius, kitokius. Na, toliau, kokia yra, kas yra apibrėžimo sritis, tai kiekvienoje klasėje vis aš susiduriu su tuo klausimu. Tai iš tiesų, tai yra apibrėžimo sritis, taigi galų gale kalbi, kad apie tai, kad tai yra, kada jinai egzistuoja, kada, kokios sąlygos yra, kad apskritai galėtumėm kalbėti apie tą funkciją arba reiškinį. Tai sakau, tai yra širdies plakimas, ko jai reikia. Tai vat būna tos asociacijos visais tokios, galima sakyti, na, su visiškai tokiais netikėtais dalykais. Na ir kas įdomu, kad tarkim, kas ta funkcija kartais ir pasako skalbimo mašina. Na, o čia irgi netradicinės, kurios man labai patinka, tai tavo vyšnė ant torto, jeigu nepavyksta matematiškai, tada bandom kitaip. Tai vėlgi, manau, kartais ir gerai nuteikia ir tiesiog pavyksta sudominti. Na, čia vėlgi yra daug įvairių vat, priemonių, kurias tiesiog irgi man, pavyzdžiui, labai taip žaismingai sohatoa skamba, taip tarsi nelietuviškai, bet irgi galima tai pritaikyti. Na, vėlgi bandymai, tai čia labai daug tokių bandymų yra ir aš siūlyčiau jais pasinaudoti. Ir šalia išvedamos formulės, nu, kaip be dainų matematikoj. Tai iš tiesų yra, na, kvadratinės lygties, tai čia mano irgi mėgstamiausios dainos, kurios yra apdainuojama ir netgi pačios, tam tikrai netgi ir melodija, apdainuojamas netgi išvedimas, po to ir pritaikymas, na, iš tiesų suteikia tokio žaismingumo. Na ir kaip su tradicinėmis šventėmis kartais tenka turėti pamokas prieš atostogas, tai tarkim ir smagu, kai mokiniai įsijungia ir sprendžia atlieka tos pokštus ir matai jų džiaugsmingas akis ir kiekvienas išeidamas tau palinki
Tiesiog geros dienos mokyto, gerų atostogų, gerai palsėkite ir tada galvoji, kad gerai, kad tu darėjai taip. Tai yra atpildas, tai yra džiaugsmas, kad buvo įdomu ir kažkaip truputėlį kitaip. Na, o iš to uždavinio tai irgi daug ką galima pasimokyti, kad yra perteklinės informacijos, kai ką gal reikia net nežiūrėti. Na ir smagu, kad kartais net, na, be jokių lygčių logiškai išmasto ir atsako ir įveikia pokštą. Na, o čia student, ne tik kad mokinys mokiniui, bet ir studentas mokiniui, manau, yra labai naudingas. Čia irgi buvęs mano auklėtinis, studijuojantis dirbtinį intelektą, irgi tiesiog norėjo parodyti, kaip yra matematika pritaikoma jo specialybėje. Na ir pabaigai. Ačiū uždėmesi. Ačiū, ačiū Jums labai. Visų pirma, norėčiau dar kartelį padėkoti Jums, kad paskaitėte šį pranešimą. Norėčiau žiūrintiems mus per YouTube platformą paminėti porą esminių aspektų, klausimų ateičiai. Jeigu nieko nemaišau, gruodžio 5 kita konsultacija, 6, taip, gruodžio 6 dieną bus kita konsultacija. Ir jeigu mes neatsakysime, prelegentai neatsakysi kažkurį tai iš diskusijos klausimų ar nespėsime juos atsakyti, pasistengsime juos raštu atsakyti gruodžio 6 dieną kitoje vykstančioje viešoje konsultacijoje. Tai tikrai klausimai, kuriuos uždavėte ir kurie galbūt nebus paminėti, jie nėra pamesti ir nėra pamiršti. Tai dabar tada tokį labai trumpą klausimą norėčiau užduoti viceministrui, jeigu nieko prieš Rūtą komentarų skiltyje padarė pastebėjimą, kad Respublikos mastu reikėtų padidinti savaitinių matematikos pamokų skaičių. Na, o Jelena tada užduoda klausimą, ar manote, kad didesnis savaitinių matematikos pamokų skaičius, ne 4, o 6, turi įtakos mokinių pasiekimams ir VBA rezultatams? Aš manau, kad mokyklos pačios ir dabar turi laisvės apsispręsti, kaip dėliotis tvarkaraštį, yra tam tikrų laisvės faktorių ir matom tuos dalykus, paminėta ir Saulės gimnazija. Kitas dalykas, aš manau, kad svarbu ne tik kiekis, bet ir kokybė pačioje pamokoje ir kas daroma. Tai nu, tik padidinus pamokų skaičių, tai nieko nepasieksi, jeigu 50% pamokų praleidžia, tarkim, ne, nes nu, yra įvairių tų. Tai iš esmės, įdidinti reikia su mintimi ir reikia užtikrinti daug kitų dalykų pačioj pamokoje, kad tas duotų rezultatą. Bet iš esmės, kita vertus, jeigu tikrai kokybiškai dirbama ir padidinama skaičius, tai aš manau, taip duoda rezultatą. Taip. Ačiū Jums, viceministrė, tai iš esmės, kad turinys ir dar kartą turinys. Ir tada toliau norėčiau tęsti su Renatos Kundratavičinės iš Vytauto didžiojo ir Vilniaus kolegijos kaip lektorės pranešimu. Pamokos planavimas ir organizavimas ugdantis matematinio mąstymo pasiekimus. Tai prašau. Vieną sekundėlę, toj, ne, jau dabar išjungia kompiuterį. Jo, reikia palaukti, kol išsijungs, taip. Pedagoginė pertraukėlė. Pedagoginė pertraukėlė, taip. Jau jungiau. Ok. Čia SSD tikiuos, taip. Super. Tai galbūt tada galbūt užduokime dar daugiau klausimų, aš dabar pagalvojau, kol krauna nuostabųjį kompiuterį, atleiskite, neužstojau jūsų puikuoju, ne? Gerai, tai tada kitas klausimas iš žiūrovų, vieną sekundėlę atsidarysiu transliaciją. Klausimas iš Miglės. Kokiu būdu galės mokinys pakeisti bendrąjį kursą į išplėstinį ir atvirkščiai? Tai čia mano spėjimas, klausimas yra Viktorijai labiau orientuotas. Ne? Ar kas nors galėtų iš jį atsakyti? Prašau, viceministrė. Iš esmės ir dabar yra bendrieji ir išplėstiniai kursai. Yra taip, kad Kad dažnai būna ir taip, kad pasirenka dalyką, kurio nesimokė, tarkim, nežinau, mokėsi biologiją, pasirenka mokytis fiziką ar atvirkščiai. Tai yra tam tikri būdai, tai yra, kad tikrai ne paskutiniam mokslo metų dienom ketvirtoje gimnazijos klasėje, bet tarkim, po pusmečio arba po metų atitinkamai išlaikius
išlaikius, atsiskaičius už tą praleistą dalį, galima tą pakeisti. Kita vertus, tie apribojimai nu, bus galbūt didesni, pakeisti ar tą jau kursą, vien dėl to, kad atsiranda tarpiniai atsiskaitimai ir kada tu neturi tarpinio atsiskaitimo, tu negali laikyti valstybinio brandos egzamino. Tai tos visos detalės, jos, kaip ir sakiau, jau yra dėliojama, jau yra diskutuojama, bet jos paaiškės vasario mėnesį ir tada, bet mechanizmai tam tikrai kaip ir dabar yra, taip ir bus, ir net jeigu kažkas apsispręs, kad ar dalykas, ar bendrasis išplėsinis kursas reikalingas žymiai vėliau, tai visą laiką išlieka ir eksterno galimybė, tai yra, kad net ir baigus mokyklą galima tam tikrą dalyką išlaikyti egzaminą, jeigu tu jo nesimoky. Tai labai svarbu principas, kad nebūtų uždarytos jokios durys. Tikrai, ačiū Jums viceministrė už atsakymą. Tikiuosi, jūs jį išgirdote. Dar kartelį norėčiau pakartoti, kad jeigu nespėsime užduoti klausimų, atsakyti jūsų klausimus, juos atsakysime gruodžio 6 dieną kitoje atviroje konsultacijoje. Tai dabar prašau. Ačiū labai. Labą dieną dar kartelį visiems. Ačiū labai prieš mane kalbėjusiems profesoriams, daktarį Viktorijai, kolegiai Ingridai apie tai, kas yra matematinis mąstymas, kaip jį ugdyti, už pavyzdžius. Aš taip pat norėčiau pasidalinti savo patirtimi, tai yra būtent disertacinio tyrimo patirtimi, kokiusgi pavyko rasti radinius. Kągi reikėtų daryti ir kaip ta pamoka galėtų šiek tiek pakisti, kad būtų galima ugdyti tą matematinį mąstymą. Disertacijoje yra mitinimos tokios sąvokos kaip kritinis ir kūrybinis mąstymas. Jeigu mes kalbam apie matematinį mąstymą, kuris iš principo yra kaip aukštesnio lygio mąstymo gebėjimai, negali būti žemesnio lygio mąstymo gebėjimai, tai mes visada kalbame apie, kaip kalbame apie matematinį mąstymą, mes visada kalbame apie, kaip apie aukštesnio lygio mąstymo gebėjimus. Tai disertacijos teorinėje dalyje yra gvildenama, tai kasgi yra tie aukštesnio lygio mąstymo gebėjimai, ne tik Lietuvoje, bet ir kitose šalyse. Kokiegi yra samprata, kokiegi yra komponentai. Ir čia, kaip jau ir buvo minėta, prieš tai pranešėjau, šiek tiek yra susidūrimas tokia problema, kai mes kalbam apie aukštesnio lygio mąstymo gebėjimus. Su žodino samprata, būtent mokykliniam kontekste, kai kalbam apie aukštesnio lygio mąstymo gebėjimus. Tai kasgi yra tai? Kasgi yra tai? Ir disertacijoje taip pat yra ieškota modelio, kokiegi galima įdiegti Lietuvos atveju, kągi galima daryti matematikos pamokos metu, kad būtų galima pasiekti tų aukštesnių matematinio mąstymo gebėjimų, pasiekimų, bet visų mokinių, visų pasiekimų lygių mokinių, tiek patenkinimo, tiek pagrindinio, tiek aukštesnio. Tai ir norėsiu pasidalinti patirtimi, nes būtent šito tyrimo metu ir pavyko, tyrimas vyko su pradinių klasių mokiniais, tai yra ketvirtokais, dalyvavo 404 pradinukai. Ir tyrimas parodė, kad visų pasiekimų lygių mokiniams pavyko pasiekti būtent tų aukštesnių lygio mąstymo gebėjimų. Tai, taigi buvo ieškota modelio. Be abejo, tų modelių yra įvairių ir jų gali būti įvairių. Tai nėra tikrai vienintelis modelis, bet tikrai ir kitose šalyse jų yra labai gerų, gražių ir patikimų ir tai duodančių pridėtinės vertės, bet kodėlgi mes negalim paimti kitos šalies, tarkim, modelio ir pritaikyti savo vienas prie vieno, ir kodėlgi aš kūriu tą autentišką modelį, ogi todėl, kad Lietuvos atveju yra kita kultūra, kita yra mokymosi kultūra, kitos yra ugdymosi paradigmos. Dėkinga yra tai galbūt, kad matematinio mąstymo tie pasiekimai, juos pavyko pasiekti visų lygių mokiniams galbūt dėl to, kad buvo įdiegta ir būtent strategija
ciklų, kuriame yra penki etapai, apie kuriuos aš šiandien trumpai ir papasakosiu ir pavyzdį parodysiu. Tai galbūt ir vienas iš šitų aspektų, įtraukiantis mokinius į matematinį tyrinėjimą, į eksperimentavimą. Ir kitas, tai vėlgi tų skaitminių technologijų, būtent virtualios mokymos aplinkos. Tyrimas vyko virtualioje mokymosi aplinkoje Moodle, kuri tiesiog organizuojant pamoką atlaisvina mokytoją nuo to didelio darbo, būtent pamoką organizuojant, vertinant. Tai pamokai pasiruošti užima begalę laiko ir kai aš ir pati ruošiau pačią pirmąją pamoką, ne viena su ekspertais, su mokytojais ir savo moksliniu vadovu, kartu pirmą pamoką paruošti užima daug laiko. Bet kuo toliau, tuo labiau tos pamokos, to laiko užima šiek tiek mažiau. Ir iš tikrųjų mes galbūt tas technologijas pasitelkia, virtualią mokymosi aplinką pasitelkia, išlošim to laiko, kuomet mes tą laiką galim skirti tai kokybiškam pamokos paruošimui. Mokytis gali pamoką ruošti, ne vienas gali ruošti draugė su kita kolego, va kaip ir kolegė Ingrida kalbėjo, yra komanda mokytojų pasitelkiant ir vieną ir du, galbūt ir mokslininkus pasitelkus. Ir tai vienas iš aspektų būtent tos skaitmeninių technologijų, virtualių mokymas aplinkų įgalinimas. Įgalinimas ir išlaisvina mokytoją, išložiant to šiek tiek laiko. Savo disertaciniam tyrimė kai kurias funkcijas be abejo patikėjau mokytojai, kai kurias funkcijas apsėmiau pati, nes tyrimas vyko prieš 2 metus COVID-o laikų sąlygomis ir didžiąją dalį, tą, kaip sakoma, juodo darbo organizacinio, to uždarų klausimų tikrinimo, tai teko būtent virtualiai mokymosi aplinkai. Taigi trumpai apie tą modelį. Kaip ir sakiau, tų modelių yra tikrai ne vienas ir gali būti ne vienas. Savo disertacijame tyrime taikė būtent 5E modelį, kuris yra susijęs būtent su konstruktyvizmo paradigma teorija. Ir būtent šiame modelyje yra tokie 5 etapai, kaip ir visada pamokos pradžioje būna sudominimas, tuomet tyrinėjimas, įtraukiantis vaikus į eksperimentavimą, modeliavimą, aiškinimasi, praplėtimą, gilinimasi ir vertinimą. Sudominimo etape mokytojai tiesiog gali pateikti mokiniams klausimą, kažkokį parodyti objektą, situaciją, kuri sutelkia mokinių dėmesį ir padeda suaktyvinti tai, ką vaikai jau žino ir būtent ta tema, kurią mes norime toliau judėti. Tai matematikos pamokoje gali būti tiesiog pokalbis, diskusija, susiję su tuo, ką mes norim šiandien ryt daryti, būtent pamokos metu, tai yra tos naujos žinios, kurią mokiniai ruošiasi atlikti, arba tiesiog galimybė įsitraukti naujas idėjas, kurios skatintų mokinius kelti klausimus, o kągi norime mes dar sužinoti ir kaip tai galėtume padaryti. O ar vaikai įsitraukia į mūsų veiklas, tai rodo jų klausimą, jeigu jie užduoda klausimą, o kaip tai vyko, įdomu kodėl, tai jau jeigu vaikai įsitraukia, mes galime toliau keliauti prie kito etapo, tai yra prie matematinio tyrinėjimo, prie tyrinėjimo, eksperimentavimo, modeliavimo, kuomet mokiniai, galbūt savarankiškai, galbūt dirbdami grupelėse, sąveikaujant, dirbdami komandai, atlieka būtent tyrinėjimo veiklas su konkrečia mokymosi medžiaga. Gali būti objektų tyrinėjimas, modeliavimas, tiesiog trumpo vaizdo įrašo peržiūra. Ir tai, ką jie patyrė tyrinėjimo jau etape, aiškinimas etape, mokiniams yra suteikiama galimybė paaiškinti vieni kitiems. Tai kaip jie suprato savo patirtį tyrinėjimo etape, klausimai, diskusija, atveda mokinius prie įvairiausių modelių, dėsningumų, panašumų, skatina juos apibendrinti savokas ir įgūdžius savais žodžiais, aiškintis reiškinių atsiradimo priežastis ir pasekmes ir analizuoti naujas savokas ir situacijas.
Ir būtent šiame etape mokytojas jau turi galimybę mokiniams, išsakęs savo nuomonę, savo patirtį, pristatyti terminologiją ir alternatyvius paaiškinimus. Toliau praplėtimo ir gilinimuose etape mokiniams yra galimybė išplėsti savo mąstymą ir įgūdžius ir juos praktikuoti. Ir be abejo pamoka baigėsi vertinimu. Dėl laiko trūkumo pamokos pavyzdžio galbūt tiesiog neanalizuosiu, vaizdo įrašas liks, bus galima tiesiog pasižiūrėti, taip pat nurodysiu pranešimo pabaigoje ir kontaktus, jeigu norėtų mokytojai tiesiog draugauti, kooperuotis, kurti tą turinį, tai tiesiog tikrai kviečiame. Ir įdomumo dėlį buvo labai įdomu pasižiūrėti, kaip veiktų tas modelis, kuris pasiteisino būtent disertacinio tyrimo metu, kaip jis veiktų pagal atnaujintą programą. Tai būtent buvo pasižiūrėta iš tos patikimos duomenų bazių užduočių, atrinktos užduotys, sugrupuotos pagal būtent jau patvirtintos naujos atnaujintos programos kategorijas ir gebėjimus. Ir iš tiesų rezultatai nudžiugino, jie buvo šiek tiek netgi geresni negu disertacinėme tyrime. Tai nustatytas statistiškai reikšmingas skirtumas tarp mokinių, būtent gilaus supratimo ir argumentavimo bei problemų sprendimo pasiekimų. Ir kaip ir minėjau, jeigu norėtumėte bendradarbiauti, kurti tą turinį pagal tas šiek tiek kitas pamokas, tai labai mielai kviečiu. Ačiū Jums labai, šau. Tai ačiū dar kartelį Renatai už pranešimą, vėlgi dėl laiko aspekto. Tai norėčiau priminti, kad galite rašyti nurodytais kontaktais tiek elektroniniu paštu, tiek į Facebook, jeigu norite bendradarbiauti. Juo labiau šita transliacija bus likusi internetuose amžių amžiams ir bus galima atsisukti ir pasižiūrėti tuos pačius pavyzdinius veiklos planus ir ar kitų kolegų mintis ir ar pastebėjimus. Na ir paskutinis pranešimas. Tai yra iš Nacionalinės švietimo agentūros metodinio leidinio pristatymas skirtas matematikos ir informatikos mokytojų dalykinės kompetencijas gerinti pristatymas nuo mokyklų veiklos plėtros skyriaus vedėjos Albinos Vilimienės. Tai prašau. Labai diena visiems kantriausiems, kurie dar išgirs ir mano pasisakymą ir galbūt dar diskusiją. Taigi, aš noriu pristatyti metodinį leidinį ir noriu pasakyti, kad čia dar bus vartojamos ir bendrosios kompetencijos ir dalykinės kompetencijos, nes leidinys, kuris yra išleistas projekto pagalba, tiesiog buvo suformuluotos tokios sąvokos, todėl taip mes ir privalome laikytis, bet tikrai atrasite ir tą šiuolaikiškumą. Taigi, projektas bendrojo ugdymo mokytojų bendrųjų ir dalykinių kompetencijų tobulinimas, jis pirmiausia atliko analizę, situacijos analizę visų mokytojų dalykininkų poreikį, tiesiog kelti kvalifikaciją ir kokias kompetencijas tobulinti. Taigi yra leidiniai ir mokymosi programos ir programų įgyvendinimas, mokymai buvo vadovaujantis atliktais 2018 metais atliktais tyrimais, atliktom analizėm ir būtent dalykinių kompetencijų tobulinimo poreikio ir turinio analizės kokybinis tyrimas pasakė, kad būtent matematikos mokytojams labiausia trūksta tokių patirčių, norėtų jie tobulinti tokias kompetencijas ir gebėjimus kaip netradicinių ugdymo aplinkų kūrime, kompiuterinės vizualizacijos taikymo pamokose, įvairių ugdymosi poreikių turinčių mokinių ugdyme ir tekstinių uždavinių sprendimo gebėjimų ugdyme.
Noriu atkreipti dėmesį, aš kalbu tik tai apie matematikos mokytojams aktualią informaciją, bet šitame projekte yra parengti ne vienas leidinys, tai yra parengti visiems dalykininkams mokytojams. Ir noriu dar atkreipti dėmesį, kad matematikos mokytojai turėtų atsiversti ir metodinį leidinį, kuris yra skirtas pradinio ugdymo mokytojų dalykinėms kompetencijoms tobulinti. Čia tikiuosi atrasite per šiuos abu leidinius tą dermę ir tėkmę. Pats leidinys yra parengtas vadovaujantis bendrųjų programų atnaujinimo gairėmis, nes kai rengėme leidinį, jau vyko ugdymo turinio atnaujinimo procesai. Taip pat leidinį rengė ugdymo turinio atnaujinimo kūrėjai ir matematikos bendrųjų programų rengėjai. Taip pat antroje leidinio dalyje surasite daug praktinių pavyzdžių, kurie buvo tiesiog peržiūrėti, išdiskutuoti mokytojų praktikų patirtimi įgyvendinant 48 valandų kvalifikacijos tobulinimo programą matematikos mokytojų dalykinių kompetencijų tobulinimas. Pats leidinys yra iš dviejų dalių. Pirmoji dalis skirta matematikos mokytojams, antroji dalis informacinių technologijų mokytojams, kalbu tik apie matematikos mokytojams skirtą dalį. Ją sudaro teorinė ir praktinė dalis. Teorinė dalis, jinai yra orientuota į matematikos mokymo užsienyje ir Lietuvoje tendencijas. Ir apibendridama tą teorinę dalį, čia įdėjau į skaidrę dviejų Lietuvos matematikų mintis, kurios nusako matematikos kultūros lygį nepriklausomai nuo laikmečio. Taigi, kad norėčiau garsiai perskaityti gerbiamo akademiko Broniaus Grigelionio mintis, kad ir kaip apibūdintume matematiką mokslo tarnaitę ar mokslo karalienę, kiekviename krašte ir kiekvienoje epochoje matematinės kultūros lygis ženklia dalimi apibrėžia bendrą kultūros lygį. Ugdydami matematinius gabumus kaip Dievo dovana, gausime didžiausią lobyną tautos intelektą ir drauge gretinamės su civilizuotomis tautomis. Antroji dalis, praktinė dalis, ji susideda iš ugdymo turinio modeliavimo ir realizavimo, mokinių ugdymosi poreikių įvairovę tenkinančiomis užduotimis, patirtinių mokymosi. Čia yra sudėta daugybė ir ilgalaikių užduočių, ir užduočių, uždavinių, kuriuos galime panaudoti už mokyklos ribų, netgi ir panaudojant kultūros pasą. Ir dar be abejo skaitmeninė kompetencija, edukacinių technologijų panaudojimas, tai yra didžiulis dėmesys skiriamas yra geogebrai. Ir jeigu mano pranešimą paspaustumėte paskutinę darbo nuorodą, tai čia pamatytumėte mokinių kūrybinį darbą, kur panaudojant geogebrą ir muziką tikrai pasidžiaugtumėte mokinių darbais. Tai tiek, leidinį rasite čia, dėkui uždėmesi, mylėkime matematiką ir apskritai visą mokslą. Ačiū Jums labai. Albina, toks trumpas klausimas. Šios nuorodas yra patalpintos NŠA tinklalapiuose. Taip, visa informacija yra tame pačiame ir NŠA tinklalapio. Puiku, puiku, super. Tai ačiū visiems žiūrėjusiems. Diskusiją nukeliame į gruodžio 6 dieną, kur bus antroji atvira konsultacija. Tai norėčiau visų pirma pasidžiaugti už įdomius kolegų pranešimus, dar labai irgi pasidžiaugti už jūsų, mylėjai, kurie stebėjote mūsų iš ekranų klausimus. Tai į tuos klausimus, į kuriuos neatsakėme,
bus atsakyta raštu gruodžio 6-osios pristatymę, į kurį kviečiame jūs irgi atvykti ir sudalyvauti. Ir tikriausiai tiek, vienu metu jūs sužiūrėjo 320 žmonių, dabar iki transliacijos pabaigos irgi tikrai visai nemaži skaičiai, tai tikėkime, kad šį tempą ir susidomėjimą palaikysime ir toliau mylėsime ne tik matematiką, bet ir visą mokslą. Tai ačiū jums visiems, kurie žiūrėjote, ačiū dalyvavusiems ir tiek. Viso geriausio.